Tai kas jau yra girdėję šitą paskaitą? Bijot kelti ranką, matau. Kai kurie. Ne? Ne, nebijokit, neišprašysiu, viskas gerai. Aš tik tai nežinau, ką man meluoti paskui ar nemeluoti. Labai daug. Šitą reikia jungti. O. Tai galim pradėti? Galim? Gerai. Dabar reikia kažką pasileisti dar. Gerai, tai sveiki gyvi. Dar kartą. Negaliu sakyti, kad nemalonu tiek jūsų čia matyti, bet... Bet kiekvieną kartą mane pritrenkėt. Kiekvieną kartą. Ta prasme, yra salė 100 vietų, susirenka 200 žmonių. Visą laiką. Tai į Siemens areną aš negaliu jūsų kviesti, nes ne aš kviečiu, bet gal kada nors. Tai šiandien ką aš pasakosiu? Šiandien pasakosiu apie gamtos fotografiją, kad žinotumėt, kas per velnės tai yra, su kuo tai yra valgoma, ką tas žmogus pasiėmęs fotiką daro laksydamas po mišką ir iš viso, kas tai yra gamtos fotografas. Ne? Ir kokie tie gamtos fotografijos tipai, būdai, kaip galų gale prieiti prie kažkokių tai gyvūnų, po šito jūs jau viską mokėsit. Bet neikit į mišką, nes jeigu visi jūs susirinksit miške, tai aš neturėsiu ten ką veikti. Tai pradžiai, ta prasme, aš esu išbandęs įvairiausius tipus gamtos fotografijos, tai, žinoma, peizažai. Vienas iš sunkiausių variantų Lietuvoj, nes nufotografuoti gražų vaizdą neužtenka, pamatai per langą ir nufotkinai. Ta prasme, reikia susirasti vietą. Susiradus vietą, reikia šviesos. Susiradus šviesą, sulaukus šviesos, reikia, kad dar būtų dangus kažkoks tai įdomesnis, gražesnis, o ne plynas, mėlynas, tik tai ir viskas. Kartais ir mėlynas gerai. Tai iš tikrųjų labai yra sunku, reikia labai daug žinoti ir vietas žinoti ir tada jau, kai ateina tas metas, kada jau gali fotografuoti, važiuoti, lėkti, bandyti, sulaukti tos auksinės valandos, arba nebūtinai auksinės, sidabrinė galbūt dar kartais. Fotografuoju dangų, tai yra žaibai, audros ir kas tik tai nenori, tu prasme, realiai seku prognozės ir jeigu tik vyksta koks nors įdomesnis reiškinys, aš viską metu ir lėkiu ten, kur kas nors vyksta, aišku, Lietuvoje. Nu, kartais į kokios nors Suomijos netyčia pašaunu. Vienas iš reiškinių, tai yra, pavyzdžiui, čia yra sidabriniai debesis. Šiemet jau nebuvo, tai buvo labai pikta, tai yra gal tik tai porą dienų, kai jos galima buvo matyti, tai visiškai nerealus vaizdas vidurį nakties, kai dangus sidabru nusidažo ir tie... Kinta tie debesis, sklaidosi, nors jie nėra visiškai debesis, o ten 80 km aukštį lakstantis ledo kristalai. Pašvaistės, tarp kitko vakar buvo viena, tai yra turėjo būti teoriškai, bet nebuvo. Čia Lietuvoje vaizdas prie Šeduvos. Pamatyti pašvaistę Lietuvoje yra šansų kokius porą kartų per metus. Su fotiku gal truputėlį daugiau. O plikakim, kai būna pats stipriausias vaizdas, tai kartais matosi tie vat žali blyksniai ir be fotiko, ta prasme, plikom akim. Bet, aišku, mano svajonė pamatyti tą pašvaistę jau kur nors Norvegijoje, kai jinai virš tavęs ten raibuliuoja, ten visiškai nerealus vaizdas ir vat kai tik tai sulaukiu prognozės, iš karto važiuoju ten, kur yra šviesų, ten, kur, ta prasme, nėra debesų ir bandau užfiksuoti. Fotografuoju po vandeniu, dabar truputėlį mažiau, tai yra povandeniniai peizažai, įkiši fotiką po vandeniu ir lakstai, ir žiūri, kas gausis, paskui išmeti fotiką, pasiemi naują. Su dabartiniam technologijom, visokiam fotoaparatais ir telefonais, man atrodo, kiekvienas iš jūsų dabar tai gali padaryti. Mano fotikas, tas kur po vandeniu, tai jis yra kažkur toks, tai su jo truputėlį sunkiau terliotis. Mažytės žuvytės visokias fotkinų. Tai yra daugiau fotkinau kažkada, tai esu išnardęs didžiąją dalį jūrų. Ir rykliai pavojingi ar ne? Kurie konkrečiai? Nu, čia va sėdė, jau tie jau žino viską. Neklausiu. Vaikai, kurie rykliai pavojingi? Rykliai pavojingi yra trys rūšis. Tie, kurie, ne, dvi rūšis, tie, kurie valgo žmonės pavojingi, tie, kurie ne.
Tai iš tikrųjų yra didysis baltasis, kuris ėda šiltą kraujus gyvūnus ir dar kelios rūšys, ten tigrinis, kuris ėda viską iš eilės, zin, kas ten plaukė, ir dar kelios. O visi kiti rykliai, tie, ką rodo filmuose, rodo rifinius ryklius, su jais gali bučiuotis, glaustytis, jie nieko visiškai nedaro. Ta prasme, ypač naro jie nesupranta kaip žuvies, kaip kažkokio tai objekto, kurį galima įkasti, nes jie labai nervuoja tas visą aprangą, burbuliatorį ir taip toliau. Na. Todėl priplaukia ryklys, jeigu per arti priplaukia, duodi per nosį ir jis ir nuplaukia dažniausiai. Ir rykliai nereaguoja į žmogaus kraują. Vėlgi pasakos, įsipjauna pirštelį, įkrenta į jūrą, suplaukia rykliai ir sudrasko žmogą. Ne? Nesąmonė. Įlašinkit kraują žuvies, vieną lašelį, o tada ir suplauks rykliai, tada ir pamatysit. Iš tikrųjų tas vaizdas, kai atimeta žuvies galvą ir iš gelmės kokie 80 metrų, koks 100 ryklių varo į tave, tai yra fantastika. Pats kažkaip tai nejaučia atsiduri paviršiui vandens, bet paskui žiūri, o 5 metrai liko. Fotkinu grybus. Poriklių, kai iš karto, kai išniriu. Vienas iš mano mėgstamiausių objektų, nes jie yra maži, gražūs, fotogeniški, jų yra labai daug rūšių ir juos labai faina kartais su jais pagulėti ir pafotkinti, paieškoti ir daug, daug, daug fainiau negu, sakykime, kas nors gėlės. Arba augalai. Ta prasme, su augalais reikia daug terliotis. Ir labai daug. Ir vėlgi, kaip ir peizažas, man vienas iš sunkiausių objektų. Yra žmonės, kurie vienus siema gėlėm, augalais ir aš lenkiu galvą prieš juos. Aš taip nemoku. Tai yra, aš tiek kantrybės neturiu. Keista, negali skambėti, kokią nufotkinti elnę, reikia turėti kiek kantrybės ir gėlę, kiek reikia nufotkinti kantrybės. Pavyzdžiui, šitai gėlė reikėjo 3 valandų. Tai yra, auga krūva šilagėlių, susirandi vieną, tada lauki tos tinkamiausios šviesos, pasirandi visus rakursus, išvaikštai, išliaužiai aplinkui. Labas. Ir tada tik tai padarai tą kadrą, kurio tu nori. Šiaip, aišku, auga gėlė, ateini iš viršaus, va taip su mobiliaku nufotkini, nu, tai galima padaryti, bet nebus tas kadras, kurio tu nori. Fotkinu drakonus. Tai yra, čia yra tritono lerva ir visokius kitokius vandens gyvius, kurie gyvena mūsų kūdrose, upeliuose ir taip toliau. Tai labai paprastai tai daroma. Pasiemu akvariumą, nuvažiuoju prie kūdros, pasigaudau, sugaudau tos visokius vabalus, suleidžiu į akvariumą, nufotkinu, paleidžiu. Viskas. Kitaip nufotografuoti juos yra įmanoma, bet velniškai sunku. Dabar įsivaizduojat, bet aš įsibrendu į kūdrą, kur ten yra dumblas, nuo kiekvieno judesio pakyla, ne? Tas šita lerva yra va tokio va dydžio. Tai fotoaparatas, tokio dydžio, ne? Dar blicai, tokio dydžio. Tai va prieit su tokia va bandūra prie pat to vabalėlio ir ten jį užbliksint negyvai, be šansų. Tai prasme, nu, bet kokį judesį jis nuplauks. Tai jūrose tai manoma padaryti, jūrose labai lengva, ten daug erdvės, tu priplauki prie kojo koralų ir tada fotografuoji, o vat pas mus pasiėmė akvariumą, įsileidė per stiklą, fotografuoji, niekas nesupranta ir viskas gerai. Kai sužauga, aišku, tai jau būna truputėlį didesnis ir nelabai telpa į kadrą. Fotografuoji bileką, tai yra voratinklį, prieinat prie bet kokio voratinklio, šviečia saulė, pučia nedidelis vėjelis, ta prasme, kad vat, matytume tuos visus judesius ir spalvas, reikia nedidelio vėjo, jeigu jo nėra, papučia truputėlį ir vat, matom šitą vaizdą. Čia nieko vartot nereikia, nieko galvot nereikia, ta prasme, tiesiog surasti tam tikrą kampą. Makrofotografija, tai yra vabzdžių fotografija. Kartais jau užsiemu tada, kada atsibosta paskui paukščius ir žvėris lakstyti, tada tiesiog pasiimu makro objektyvą ir šliaužiu į pievai. Aišku, tas šliaužimas dažniausiai vyksta vakarais arba anksti ryte. Sakykim, kokius nors drugelius dažniausiai fotografuoju miegančius, tai yra vasarą keliesi apie 4 ryto, kol dar saulė nepatikėjo, tada susirandi tą drugelį, jisai miega, prasme, miegantį drugelį tu gali persikelt kur nori, pasidedant vienos tokios žalės, ant kitos žalės, kad gražiau atrodytų. Jie užlipa ant piršto, ta prasme, jiem jokio streso ten baisiai nėra ir tada nufotografuoja ir viskas ir nuini. Ko negalima daryti ir ką anksčiau darydavo, ir tai yra pasigauni vabalą, jį užšaldai, įkiši į kamerą, jisai tada nejuda, tada apipurškia glicerinų, kad būtų tie lašeliai visi gražus ir tada fotografuoju kambaryje, ne? Tai negerai taip yra daryti. Daug žmonių taip darydavo ir anksčiau sakydavo, net negalima kitaip daryti, fotografuoti, nes nu, nebe šansų nufotografuoti kokį nors vabzdį arba drugelį, kai jisai juda. Bet jeigu pasistengi, iš tikrųjų galima. Prasme, prie ko aš lenkiu, kad joks, absoliučiai joks kadras nevertas gyvūno gyvybės, koks tas gyvūnas bebūtų. Net uoda, kai dariau time lapsą uodo, kaip man siurbė iš piršto kraują, tai aš jį paleidau.
Teisingai, jis pabėgo iš tikrųjų rupūžė. Bet šiaip, jeigu matau, kad gyvūnai bus blogai, nesvarbu, tai vabalas, drugys, erkė ar dar kas nors, gerai, erkė su viena nuskandinės. Tai jeigu jie atidirbo, nusifotografavo, tai prasme, aš juos paleidžiu ir nelindu prie jų. Galima prisivilioti. Drugius galite prisivilioti, šiaip galite pamanyti, kokį pasidaryti ten alaus, vynogių, ten tirpalą surūgusi, jų priskris pilna. Ir dabar naktį skraidė, nu dabar jau biškai per vėlų, prieš mėnesį naktį skraidė didžiuliai tokiais, tokio dydžio drugiai, mėlynais arba raudonais sparnais. Fantastiškai atrodo vidurį nakties, kaip pamatai. O šitas drugys, pats gražiausias Lietuvos drugys, kilnioji ar čia pašnioji vaiva, prie lavonų galima surasti. Tiesiog vidury kelio užmušta varlė, jis dažniausiai ten tupiant jos, siurbė jos įvus ir tada prieini ir fotografuoji. Čia mano mašina ir pridaužyta visokių vabžių, tai jisai vat, jos siurbė. Roplių fotografija. Tai pirmas klausimas, kaip atskirti angį nuo žalčio. Pagal ausis, jo, pagal dėmes ant galvos, ausų gyvatės nelabai turi. Pagal akis yra lengviausia. Raudonos akis, vertikalus vizdys. Ir, aišku, ten gyvatės būna visokių, ten margumo būna, margos būna juodos ir pagal raštą yra pakankamai sunku, bet žalčio apačia yra daug, daug šviesesnė. Tai pagal galima skirti. Ir dar vienas dalykas – šnipšė. Žalčiai daug, daug stipriau šnipšė negu angis. Tupasme, angis beveik nešnipšė. O šitos čia yra mano mylimiausios, jos ten sėdė 8, šiemet atsivedė vaikų krūvą. Ta prasme, ne kiekvienais metais vedosi, bet va, šiemet atsivedė, tiesa, jos gyva vedės. Ir va, šalia jos atsiguli 30 cm nuo jos ir fotografuoji. Kai ateini prie angies, jin visą laiką pabėga. Ta prasme, bet niekada negaudykit už žodėgos, kai jau angis nušliaužė. Niekada negaudykit, nes jinai nušliauždama visada krūmose eina atgal ir jau žiūri, ta prasme, ką jūs ten darysit. Tai va, tuo metu, kai gaudysit, galit kirst. Bet jeigu įkirs, nieko tokio. Man atrodo, šiemet buvo dviem žmonėm įkirtę, jų net negydė, ta prasme, paleido, sako, eikit iš. Jie išėjo ir sveiki. Nuo angies numirti yra pakankamai sudėtinga. Nuo bičių miršta apie 50 žmonių Europoje kas metai. Nuo angies, man atrodo, per 100 metų gal 20 žmonių mirė. Tai nėra ko bijoti, ne jų. Su žalčiais angį nufotkinti yra lengva, palyginus, jeigu žinai, kur jis yra. Ne? O su žalčiais tai rupūžės labai greit laksto ir pasigauti yra ganėtinai sudėtinga. Nebent vat, anksti pavasarį, kai jie kur dar ten nesmarkiai juda, tada prieini ir fotografuoji. Nu, pasėdi vieną dieną ir tada fotografuoji. Paukščiai. Aš esu ornitologas, tai mano mylimiausia kažkada buvo ir aš rimtai pradėjau fotografuoti nuo paukščių. Ir apie jų fotografiją daugiau papasakosiu vėliau. Žvėris, rimtai gal pradėjau su jais dirbtis prieš 4 metus. Problema su žvėrim yra ta, jeigu paukščiam tinka maždaug vienas fotografavimo tipas, tai su žvėrim truputėlį reikia padirbti, todėl kad kiekvienai rūšiai yra atskiras priimas. Kas tinka lapiai, netinka vilkui, kas tinka vilkui, netinka briedžiui, kas tinka briedžiui, nu vienas žodžiu, netinka kurmiui ir taip toliau. Nu tai, ko reikia norint būti gamtos fotografu? Fotoaparato reikia, bet galima ir su mobiliaku fotkinti. Kantrybė yra, pamatysit kurioj vietoj. Meilės reikia. Jo, reikia, kad tave mylėtų, iš tikrųjų. Reikia žinių. Pats svarbiausias dalykas yra žinios. Iš tikrųjų, gali turėti pačią kurčiausią fotiką, jeigu jūs nežinosit, kur rasti kokią nors, kad ir gegutė. Čia yra niekas nieko nevalgo. Čia yra vaikas, čia yra tėvas. Tėvas nežino, kad čia yra ne jo vaikas. Vaikas žino, kad čia yra ne jo tėvas, turbūt taip pasakysiu. Tai, žinot, gegutė susiranda paukščio lizdą, ten padeda kiaušinius, jis yra ta gegužiukas, išmeta visus kiaušinius, vaikus ir savo vienas toras auga. Ir jį ten maitina, įskrenda ir viskas to ir baigasi. O jeigu aš nežinočiau, kad gegužiukas svirpia kaip žiogas, ir ta prasme jisai moka, ne šiaip svirpti kaip žiogas, jisai pamėgdžioja, kad atrodytų, kad svirpia labai daug vaikučių. Todėl tie paukščiai nelabai supranta, kai išmeta visus vaikus, vienas vaikas lieka, bet svirpia kaip visi. Ir taip svirpia, kad netgi kiti paukščiai, kurie skrenda pro šalį su kirminu, visiškai neto lizdo paukščiai, jie pamato, paukščiukas reikia pašerti ir maitina jį dar tą patį. Tai va, jie tokie padlos yra, biškuti. Tai va, tu žinai, kad jie svirpia kaip žiogas, tu žinai, kad toj pievo jisai yra, nu eini ir nufotografuoji. Arba, pavyzdžiui, tau pasako, kad 2014 metų gruodžio 5 dieną baltoji pelėda sėdi prie Kauno,
kažkur, tai yra vienam ūkininkui videnasi, kad sėdi baltoji pelėda ir tave pasiunčia patikrinti, tu nuvažiuoji patikrinti ir akurat. Ir tada iš laimės miršti, fotografuoji ir vėl atsikeli ir vėl miršti, nes negali patikėti, ko tokie paukščiai gali būti Lietuvoje. Ne? Tarp kitko, 74 metais, tai yra kada aš gimiau, Čepulius stebėjo baltąją pelėdą, tai, bet ne aš ten buvau, nes nelabai galėjau dar stebėti. A, apie pelėdas. Čia yra pelėdos nugara, ne? Na, apsukus galvą. Dabar, kodėl pelėdos taip sukinėja galvą? Nu, neskaitant to, kad ten jūs lanksteliai leidžia taip daryti. Jūs galite akis vartyti? Galit, ne? Žvairi būti galit, pelėdos negali. Pelėdo akis yra pailgos, įstatytos į kaukolį, na, jūs tai sukinėja su galva. Šiaip daugumos paukščių, plėšiųjų paukščių ir daugumos paukščių akis nejuda visiškai. Ne, tik sukinėja galvą ir viskas. Pelėda mato dieną? Geriau negu bet kuris kitas paukštis, beveik. Tai prasme, šita pelėda mato pelę už 400 metrų. Pelė. Realis mato už kilometro kažkur, tai kiški, pavyzdžiui. Ko dar reikia? Reikia išmaniųjų technologijų, tai yra vieno mobiliako ir krūvos programėlių, be kurių negaliu gyventi. Nu, tai, pavyzdžiui, viena iš jų yra SunCalc, tai yra rodo, kur saulė kyla, kur saulė leidžiasi, kur jos yra pikas ir taip toliau, kur aukščiausiai būna. Ir kad žinotum, kur statyti slėptuvę, jeigu ten vieta yra nauja ir tu nežinai. Arba lygiai tokia pat yra mėnulio programa, kur žinai, kur mėnulis kyla, kuris leidžiasi. Pagrindinė programa, tai yra Meteo.lt, tai yra mano dienotvarkė, tai yra mano planuotojos gyvenimo. Aš žiūriu orus ir tada galvoju, ką aš darysiu. Aš fotografuosiu, aš eisiu paskaitą vesti, aš eisiu dirbti ir taip toliau, taip toliau. Viskas nuo orų priklauso. Aišku, paskutinės savaitės šita rupūžė labai labai nesąmonės daro. Ir visiškas nesąmonės daro. Ir aš važiavau į Panevėžį du kartus ir grįžau iš tenai visiškai nieko nepešęs, nes orai visiškai buvo priešingi, negu kad buvo parodyta. Bet kartais pataiko. Ta prasme, pas juos taip, mėnesį laiko pataiko, paskui mėnesį nepataiko. Tai svarbu pataikyti ant to, kaip pataiko. Bet dabar jau žinau, dabar tikrinosi dar 18 programų visų kitų Europos ir taip toliau, kad ten jau tikrai būčiau jau įsitikinęs, kad veltui nevažiuosiu kažkur tai. Kaip žaibus gaudom? Be to, kad yra dar programėlės atsisiųstos, appsai visokie pačiam telefone, tai dar yra vat, Lightning Maps.org, kur rodo realiu laiku, kur žaibuoja. Ne? Ir tada matai, žaibas čia trenkia, tada važiuoja ir gaudai ir žiūri, pavyksta. Šiemet daug važinėjom, šiandien daug gaudžiau, šiemet gavau nuo žaibo pirmą kartą gyvenime, labai fainai. Taip prasme, tas jausmas, ne, aš negavau nuo žaibo, ten buvo tiesiog indukcinė srovė, pataikė į skėtį ir ten nuėjo į ranką mano pataikė, bet labai fainas jausmas, kai surakina pirštus taip. Nežinau, kas būtų, jeigu tas žaibas būtų į mane pataikęs. Auroros, ta prasme, pašvaistės programa, kur rodo, kada jinai bus, kokia jinai dydžio, stiprumo ir taip toliau. Dar reikia įrangos, ta prasme, reikia, čia mano rankinukas. Aišku, mašinoje daiktų, jeigu kas matė, tai prikrauta iki pat lubų ir dažniausiai viskas netelpa, nes ten visokios valtys, slėptuvės ir taip toliau. Čia rankinukas, jeigu aš einu kažkur tai biški toliau ir žadu pasilikti miegoti miške. Tai sveria apie 30 kg, priklausomai kiek esu masalo įsidėjęs prisiviliojimui, ten žuvies galvo šiuo atveju. Šiaip. Fotoaparatas, maisto, keli javainiai, vandens buteliukas, nes valgyti negali. Jeigu eini į kokią nors slėptuvę lysti, tai tu turi sėdėti 10-8 valandas be maisto, be gėrimo, nes norėsi tūlikai. 8 valandas turi iškentėti be. Nes jeigu neiškesi, jeigu, sakykime, tu sėki tą paukštį gyvūną metus, du metus ir dėl tūliko nuėjimo tu turėsi viską mest, ne. Į kelnes nesu pridaręs, jeigu ką. O taip gyvenu. Da prasme, turiu normalų būtą, kaip ir žmonės. Miške aš taip gyvenu. Pelkiai. Nors žiemą dažniausiai, arba jeigu trumpam išvažiuoju, tai tiesiog miegu mašinoj. Ko dar reikia? Reikia mokėti fotkinti. Truputėlį. Tai yra, aš niekada neleidžiu fotikui už mane mąstyti. Niekada nesfotografuoju autoprogramom visokiom. Tai yra tik tai manual. Ir rankinis fokusavimas, aišku, yra automatinis, bet visi kiti nustatymai yra rankinis. Aš matau šviesą skaičiais. Ta prasme, aš išeinu į lauką ir matau, dabar yra, pavyzdžiui, vat, jeigu dabar reikėtų, dabar nenufotkinsiu.
Nu, gerai, ISO koks 8000, viena dešimtoji gal iš bėdos. Čia kur nors vat, Gedimino prospektą ir išeitų padaryti. Ta prasme, aš matau skaičiais ir tiesiog išeinu į mišką ir matau, jau ISO 2000, jau ISO 1600, jau galiu padaryti F56, F4 ir taip toliau. Ir visą laiką tik tai galvoju skaičiais. Niekada neleidžiu pačiam fotikui kažką tai padaryti ir taip toliau. Nes taip mažiau klaidų yra padaroma. Ir aišku, tie visi nustatymai jau turi būti daromi automatiškai, jau tu net nežiūri, ką ten darai, tiesiog pirštą juda ir viskas. Ir šitas kadras, kodėl aš jį rodau, jis nebūtų pavykęs, jeigu būtų fotografuojama kitaip, nes čia fotografuota prieš saulę ir tiesiog nebūtų nieko išėję. Būtų per tamsus kadras, jeigu automatiškai jis būtų padaręs viską. Mato, dar kantrybės nepriejau. Ko dar reikia? Reikia sėkmės. Sėkmė, netgi turbūt, kai jau viską žinai, viską moki, nu, beveik viską moki, niekada, nieko nemokė, niekada visko nemokėsi, bet sėkmė yra vienas iš svarbiausių faktorių. O fotografijoje, gamtos fotografijoje sėkmė yra kas? Kai tu turi šviesą, kai tu turi foną ir kai tu turi objektą. Ir kai visa tai yra vienoje vietoje. Dažniausiai kaip yra? Dažniausiai nėra šviesos, aišku. Kai būna šviesa, dažniausiai nebūna objekto. Kai būna objektas, dažniausiai nebūna fono. Tai va tuos visus tris sukišti į vieną vietą yra pati didžiausia sėkmė ir va visas gyvenimo tikslas mano ir mano kolegų tai yra būtent va tai padaryti. Kad būtų fonas gražus, būtų objektas ir šviesa. Daugiau nieko nereikia. Nu tik tai va, tai va pavyksta kokius 10 kartų per metus gal. Sėkmė sugalvojau, pavyzdžiui, kad aš noriu nufotografuoti gervę sniege. Pernai, neprisimenu, ar pernai ir užpernai, kovo mėnesį iškrito labai daug sniego, vos spėjau atvažiuoti kitos slėptuvės, atvažiavau iki slėptuvės, gervės jau stovi, pelkiai, vadinasi, prie jų prieiti negaliu. Gervės mato žiauriai gerai, tai yra prie gervės prislinkti yra velniškai sunku, ir aš jau matau, kad be šansų prie jų prieiti, tiesiog stoviu koks 20 metrų nuo pelkės ir laukiu, kol jos ten ką jos ten darys, jos įskrido, aš nueinu iki slėptuvės, atsėdu, nugalvoju viskas, jau baigsis ir niekas nebevyks, tai prasme, jos nebegrįš į tą pelkę. Bet jos grįžo. Ir tada buvo toks vaizdas. Jos ten dvi yra, jos ten šoko, rėkė. Bet panašiai kaip dabar girdit, yra toks vaizdas, kai, ta prasme, garsas, kai rėkė gervė visai šalia tavęs. Dabar įsivaizduokit rudenį, kai jau 500 tūkstantis nutupė šalia tavęs ir rėkė va tokiu balsu. Kai pirmą kartą susiduri, tai truputėlį būna wow. Ir čia visiškai šalia, ta prasme, pilnas kadras beveik netelto į. O čia yra sėkmė. Nes jos galėjo tiesiog negrįžti. Ir viskas, ir nieko nebūtų buvę. Sėkmė, kartais dėl sėkmės reikia truputėlį pakovoti, tai yra pašliaušti. Buvo tom dienom, buvo kelios dienos, kai buvo minus 25, minus 30, tai yra pats geriausias laikas ever. Yra sniego, yra minus 20, tai aš tik tai ir miške ir būsiu, nes kai tu vaikštai, miške yra šilta iš tikrųjų. Ir tik tai čia reikėjo šliaužti 250 metrų sniegų, kad tavęs nepamatytų. Ir kai šliauži, prieš į save turi dėlioti fotiką, kur sveria 5 kilus suviniotą iš kurlius. Vat pašliauži, padedi. Esu išbandęs visus šliaužimo variantus, kokie tik tai yra, kokie yra išrasti. Ant pirštų galiukų, ant alkūnių, voliotis, paeiti taip šonu, taip nusivoliu. Vienu žodžiu. Nežinau, kiek ten užtruko, valandą su kapeikom, gal biški daugiau. Ir visa esmė, kad kai aš nušliaužiau, mano pėdsakai šitie atėjo. Ir paskui ten aš liaužiau prie kitos bandos, paskui tos bandos susijungė ir tada pamačiau saulę ir tada nuėjau ir viskas infotkinau ir grįžau laimingas. Arba retas paukštis, mažasis baublys. Jį matė vos keli žmonės yra, nufotografavę irgi vos keli. Ir mano svajonė buvo, ta prasme, aš žinojau, kad jis yra, bet jį pamatyti, nufotografuoti net negalvojau. Aš jau fotografuoju visai kitus paukščius ir staiga jis ateina šalia manęs ir pradeda gaudyti ten žuvytes, vaikščioti šalia. Aišku, aš vandeniniai slėptuviai tokioj, paskui pamatysit, kaip jis atrodo, sėdžiu. Jis net nesupranta, kad ten kažkas tai vyksta. Tai vos nemiriau iš laimės. Arba vat, menulį užmauti. Aišku, galima Photoshop'u padaryti, nėra ką veikti. Neatskirsit niekada gyvenime. Bet čia nėra Photoshop'u.
Tiesiog žinojau, kur leidžiasi mėnulis, žinojau, kad ten yra rapsų laukas, žinojau, kad iš to rapsų lauko grįš elniai ryte į mišką, greitai nulėkiau, nubėgau, čia beveik paskutinis elnės buvo tos visos bandos ir spėjau padaryti šitą kadrą. Arba atlėkė ūdra. Tai tokio kadro niekas nepadarys daugiau gyvenime, aš nepadarysiu, taip prasme, kad priešais tave bėgtų ūdra tiesiai į tave, vidury niekur, tai yra čia Kuršių Marios, ten, va, ten toli labai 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 Nida yra, ir iš Marių tiesiog atlėkė ūdra ir bėga tiesiai į tave. O virš jos kabo erelis. Ir ta prasme, erelis aišku žaidė, nes ten jam, bet kas bėga, jis iš karto polas skrenda ir žiūri, kas ten per padaras, jis ūdrai tą erelį patvarkytų greičiau, negu kad erelis ją. Tai bet jinai baisiai įsigando, vis tiek 2,5 metro pločio sparnai virš jos makaluojasi, tai jinai ten nardė į vandenį, ten daužėsi ten sekluma, tai jinai daužėsi savo snukutį į tą vandenį, vargšė vėl išlyzdavo ir įnėrė visiškai šalia mano slėptuvės. Tai vat, absoliučiai visiška sėkmė. O aš ten slėptuvėj sėdėjau, šiaip visokius paukščius fotkinau gal 3 valandas ir vat, staiga priešais tave toks dalykas. Arba čia sėkmė surasti tulžį, nufotografuoti nėra ką veikti. Ta prasme, kai tu žinai iš tikrųjų kur. Bet pagauti va tą patį momentą, kaip jisai ištraukia žuvį, ir sėkmė, ir truputėlį meistriškumo reikia, nes tulžys kai neria ir išneria su žuvim, mano fotoaparatas fotografuoja apie 10 kartų per sekundę, ne, kadrų per sekundę. Tai aš spėjau padaryti 3 kadrus. Tik tai pum, pum, viskas. Jeigu pataikai, pataikai. Arba šiemet va buvo, važiuoju kažkokiu tai keliu, gaudau vaivorykštę ir staiga matau gandras, kuris jau skris kažkur tai, sustoju vidury kelio, atsidrau durelės, išlėkiu iš mašinos ir paspaudžiu ir viskas. Žmonės sustoja iš galo, žiūri, kas ten toksai, ką jis ten daro. Dažnai būna, ta prasme, kad aš, kai pamatau kažkokį tai gyvį, važiuoju su mašina, aišku, aš apsidairau, kad ten iš karto į mane nesutrenktų koloną visų mašino, ne? Tai sustoju, atsidrau durelės, kaip aš sakau, išteku iš mašinos, tai yra taip, atsiguliu ant žemės, nesvarbu rūbai, jau tada niekas nesvarbu, fotikas priešais mane ir tada po mašiną atsigulęs fotografuoju. Tada irgi labai įdomi būna žmonių reakcija, kai sustoja ir ten žiūri į tave, o taip pat bijo išlipti iš mašinos, taip žiūri pasislėpti. Kas tam bičiui viskas gerai ar ne? Šnekant apie sėkmes, tai visų pirma yra nesėkmes. Nesėkas daugiau iš tikrųjų negu kad siseka. Ir čia yra pirmas kadras mano visų istorijų, mano Čepulio fotoklojonių, nuo šito kadro viskas prasidėjo, kai aš sugalvojau kažkada, tai pasiėmiau savaitę atostogų ir sugalvojau, kad vat per savaitę atostogų turiu aš nufotografuoti erelį. Žinau, kad erelių yra prie Minijos labai daug, pasiėmiau viską, nuvažiavau tenai, susiruošiau, pasistačiau slėptuvę, 3 kartus nešiau visą įrangą, nes ten planavau velniškai labai visko gerai padaryti ir taip toliau. Ir nuėjau iš ryto, pasistatau viską, padedu masalą, po valandos masalas mano pradeda plaukti, nes vandens lygis pakilo, ten tuo metu buvo potvinis, nors jis neturėjo būti, todėl kad pradėjo šalt, turėjo pradėti šalt. Vienu žodžiu, grįžau, vos spėjau grįžti, kol grįžau, prisėmiau batus, nors jau buvo per sausumą, vos spėjau išvažiuoti, vandens buvo iki durelių ir viskas gerai. 2 dienos sugadintos, važiuoju į vidurį Lietuvos, ten sniego pilna, pasidedu masalą, laukiu erelių, ateina šeškas, pavogė žuvį. Ir viskas baigėsi. Tada dar užklimstu kitoj vietoje, vien žodžiu, susinervinu, važiuoju į Ignaliną. Ignalinai, vėlgi ten ir erelį, jau matau erelius, viskas tvarkoja, yra krankliai, padedu masalą, pasistatau slėptuvę, laukiu, kol ten viskas atskris, kol viskas bus. Ir smarkiai labai pašala, minus 15, užšala mano dujos, kur negaliu vandens pasišildyti. Užvažiuoju ant kažkokio tai akmens, sugadinu truputėlį mašiną. Vien žodžiu, susinervinu, nieko nepadarau. Realiai atskrenda, neatskrenda, tai yra atskrenda tik rankliai ir niekas nepavyksta. Grįžtant dar mane nufotografuoja tas inkilas, tai vienintelis kadras. Be šito, aišku. Tai va, savaitę laiko realių nėra. Aišku, aš paskui atsiėmiau su jais biškutėlį kitais laikais, bet. Arba, nežinau, čia sėkmė, nesėkmė, sėkmė, aišku, kiek aš bandžiau po to laiko, tokio kadro daugiau nepavyko pamatyti, kad gervės pasiliktų ilgiau truputėlį, kai yra šviesa, nes jos atskrenda į pelkę nakvoti ir ryte išskrenda, bet dažniausiai dar su tamsa ir nepakilų saulė ir vat, kad šitaip atsitiktų iš tikrųjų yra didelė sėkmė. Visa problema buvo su ta nuotrauka ir va, su tuo įvykiu, tai kad aš prieš eidamas į slėptuvę iš vakaro įkritau į griovį,
bet įkritau visiškai visas, liko lyg sausas mėgmaišis ant kuprinės, kur buvo viršaus. Ir vat šlapės mėgmaišį, nu, aišku, nuogas tai yra, gulėjau su trusikais, kad tik tai sušilt kažkiek tai, mėgmaišis šiltas. Naktį buvo, man atrodo, 3 laipsniai kažkur tai. Bet buvo zin, viskas girdėjot, vat, tą gervių klyksmą, tai vat padauginkit iš 300, panašiai, ten tiek buvo gervių, vat, klykė 5 metrai nuo manęs jos. Tai fantastiškas garsas buvo, vaizdas, ir paskui vat ryte dar spėjau padaryti šitą kadrą. Aišku, paskui nuo gamą eit per pelkę nebuvo faina. Ir vienintelis, žmonės dažnai klausia, ar mane puolo žvėris, vienintelis atvejis, kai elnės mane buvo užpuolęs, bet jis nepuolė manęs, ta prasme, jis ne manęs puolė, jis galvoja, kad aš esu elnės. Todėl, kad ne dėl ragų. Aš tikiuos, kad aš jų neturiu. Ir tada dar neturėjau turėti. Vienu žodžiu, aš ėjau naktį, dažniausiai eini į tą vietą, kur yra elniai naktį, visiškai tamsoj, ten buvo visiškai nauja vieta. Naujoje vietoje, ypač kai tamsu, tai nu, tai eini tava šitaip pasimakaluodamas. Ir buvo grevys, reikėjo perbristi tą griovę, aš nusimaunu batus, nu, taip su visais rūbais tada brendi iki pusės, svarbu, kad batai ten nekliuksėtų paskui. Pasidedu tos batus ant griovio krašto, atsisėdu, laukiu elnio, matau jau elnės ten su patelėm duodasi, jau ten jau toj bus veiksmas. Tada už manęs subaubė elnės, visiškai šalia. Tas elnės išgirsta, kad kažkas brenda per griovį arba brido. Tada įlėkė pats į griovį ir ant manęs šuoliais griovių. Ir kai aš jau pamatau ragus, va, tai va, visiškai po manim, aš griebiu fotiką, atšoko elnės užšoka ant mano batų. Ir tada užuodžia mano batus. O jie labai fainai kvepia, kaip ir mano mašina. Tai jis pašoko į orą ir varo tiesiai nesisukdamas, ta prasme, va, tai va. Galėjo jis mane nutrenkti, jeigu aš nebūčiau sureagavęs, ta prasme, jis būtų mane nutrenkęs, ten galbūt užmynęs ir taip toliau, galbūt dar netgi įdomiau truputėlį, bet fotika buvo gaila, tik dėl to ir atšokau. Patelės taip ir nesuprato, jos taip ir liko stovėti, galvoja, kad čia per velnės, kodėl čia jų kavalierius pabėgo. Tai buvo vienintelis atvejis, kai iš tikrųjų buvo pavojus. Kiek šernų yra puolę, jie atbėga, pasižiūri, kas aš toks, mes pasišnekam mintimis ir tada nusprendžiam, kad jiems reikia bėgti, nemat. Ta prasme, aš esu nelinkęs tikėti tų medžiotojų istorijom, kur sako, kad šernas įveja į medį žmogų. Gal taip ir būna, ta prasme, nes šernas, kai pamato žmogų, jisai bėga link tavęs ir bėga rimtai, ir bėga visų greičių, ir garsas ir sustoja per 5 metrus, tai vat, jeigu tu neiškinti to vat, atstumo, ne, tu pradedi bėgti, aišku, jis bėga iš paskos, tada bėgat kartu iki medžio, jis pasižiūri, kur tai bėga, nu, ir viskas baigis. Čia nežinau, prie sėkmių ar nesėkmių. Prie nesėkmių gal. Tai plaukdamas pavasarį dažniausiai fotografuoju Nemuno deltoj, čia yra atmata ir ten suneša didžiulius ledkalnius, iš tikrųjų Antarktida būna labai gražu, tai ledkalniai 5 metrų aukščio būna, realiai ant YouTube, vaizdas kaip nelietuvoje. Ne? Ir ten vienu metu buvo labai šilta, jau ledai išplaukė, aš pradėjau plaukyti, pradėjau fotografuoti ir nuplaukiau vieną salą, pasistačiau visą įrangą ir iš ryto žadėjau ten plaukti toliau fotografuoti. Iš ryto plaukiu. Vėjas didžiulis, bet Nemunas kažkoks ramus labai. Visiškai ramus. Galvoju, keista. Plaukiu toliau, plaukiu ir užšaliu. Ta prasme, taip su gumine valtim, plaukdamas vidury Nemuno, tiesiog paėmiau ir užšaliu. Ir dar vėjas papūtė užnešė ant ledo ir negaliu prakirsti net va taip pat su irklais. Ir ką daryti? Ir ta prasme, va, net mintyse negalėjo man būti, kad va, galima plaukti ir užšalti. O tuo metu vandens temperatūra buvo labai žema, oro temperatūra buvo -7 ir tiesiog ledas sukaustė Nemuną ir viskas. Tau vat takysė. Ir tada nusėmiau vieną irklą, išsikapojau kelią, grįžau iki kranto, visą įrangą pasiliko saloje, aišku, fotika su manim, ir po mėnesio laiko tik tai galėjau pasimti įrangą. Ir tai atvažiavau, visoje Lietuvoje ledai išėję, o ten Rupužė toj vietoj su sangurda didžiulė. Tai 2 dienas sėdėjau ir laukiau, kol tie ledai išplauks. Nu, pasidėjau žuvį, fotografuoju realius, ir tada, kai pamačiau, kad jau ledai, ta žuvis plaukė pro mane su realiais, tada greitai valtį ir pasiėmiau viską. Nemunas yra, ta prasme, Kuršių Marios visą laiką su manimi iškrečia kokią nors nesąmonę. Ta prasme, guli slėptuviai, pasikeičia vėjas, per naktį vandens lygis pakyla 20 cm, nes visiškai nuo vėjo priklauso. Kaitolės lygis apie 20-30 cm ir vat, per naktį pakyla vanduo ir užsėmė slėptuvę, ta prasme, užsėmė mano palapinį ir aš pabudau vandenį. Galvojau, kad prisidirbau, bet niekaip negalėčiau tiek pridirbti. Tai kaip prisiviliot tą sėkmę? Arba nesėkmė. Ten iš tikrųjų tai turiu amuletus, porą. Vieni yra tokie sparneliai, kurie man visą laiką padeda, alaviniai.
ir aš juos vat, visą laiką turiu ir tada žinau, kad pavyks. Šitą kadrą, kai dariau, tai sėdėjau ant bokštelio ir skaičiavau meteorus, suskaičiavau 3 ir galvojau, po 3 meteorų tikrai jau turi būti, ta prasme, elnės ateiti ir viskas. Tai neveikia šitie dalykai, nors aš nežinau, kodėl tos sparnelius turiu. Bet kuo tu daugiau žinai, kuo tu daugiau išmoksti, kuo tu daugiau išbandai, kuo tu daugiau turi patirties, tu tą sėkmę prisivilioji ir viskas. Ir tai yra vienintelis būdas. Kantrybė. Kažkodėl reikia žmonėm galvoja, kad kantrybė iš tikrųjų pats svarbiausias dalykas. Jo, kartais reikia. Pavyzdžiui, čia reikia vandenį tupėti, visiškai vandenį atsisėdus, iš nendrių pasidaręs ryšulį, sėdi 8 valandas, kad padarytum tokį kadrą. Arba, čia mano rekordas, 11 valandų, minus 20 ryte, minus 10 dieną, kad padarytum tokį kadrą. Ant kėdutės su 5 minučių pertrauką. Nu, ten pas nykštukus nubėgti greitai. 16 valandų, kad padarytum tokį kadrą. Ta prasme, kitaip ir jo nepadarysi. Turiu ateiti į slėptuvį iš vakaro, miegoti slėptuviai, laukti ryto, ryte kurtinys nusileidžia, jis ten pradeda duotis, nu, duotis. Čia dar lietus lyja. Jo garsas yra labai tylus. Prasme, gali kurtinį išgirsti iš kur 200 metrų maksimum. Bet vaizdas visiškai nerealus. Ir vat jis čia 5 ryto pradeda blūdyti ir kokie 8. Ir tada turi dar laukti iki 12, kad jis tikrai pasitrauktų, kad jis tavęs nepamatytų, nes jie yra reti ir jų tuoktuvėse būti reikia labai labai atsargiai, kad jie tikrai tavęs nežinotų, kad ten buvo žmogus. Tuo 16 valandų sėdi slėptuvė. Jeigu ko nors susinori, kas įduobė, arba darai buteliuką. Ir kurtiniai nėra kurti. Jie girdi labai labai gerai. Yra tik tai vienas momentas giesmės, kaip ištraukia, kaip butelio kamštai ištraukia toks garsas, po jo 3 sekundės negirdi. Viskas, tai yra vienintelis momentas, kai negirdi ir tada medžiotojai per tas 3 sekundės bandydavo prie jo prieiti. Nu, prasme, prieina truputėlį arčiau, prieina ir ten taip jos medžiodavo. Fotografuoja taip jo, nenufotografuosi, nes jie labai gerai mato ir ne jie mato patelės, nes čia nėra alfa patinas. Alfa patinas paprastai turi patelių krūvą, jo sėdi medžio ir žiūri į patį gražiausią patiną aplinkui, ten kur patelių nėra, tai ten lievas patinas, tai šitas jau lievas. Nes už kalniuko buvo alfa patinas, kuris turėjo visas patelės. Dar dėl kantrybės. Išsėdėti slėptuviai iš tikrųjų nėra sudėtinga. Vėlgi padeda technologijos Angry Birds iki 2014, man atrodo, ar 15, esu laimėjęs visus lygius, kokie yra buvę, su 3 žvaigždutėm ir su visais lapukais, kokie tik yra. YouTube'ai susiradau, kaip surasti. Tai kol įsikrauna telefonas, tu turi ką veikti. Monster Busters 2 kartus po 1800 lygių perėjau. Ir, bet dabar ištryniu, nebežaidžiu, dabar tiesiog skaitau ir viskas. Turiu saulės baterijas, turiu powerbankus visokius, kompą pasiemu kartais ir dirbu, nes jeigu savaitę laiko reikia sėdėti slėptuviai, kartais savaitę laiko, nu, nenorytų iki vakaro, naktį eini miegoti namo, tai iš tikrųjų užknisa, ypač jeigu per tą savaitę nieko nenufotkini. Tai tada užsiemi va tokiais visais dalykais, bet kai slenki prie žvėries, tada truputėlį kantrybės reikia daugiau. Nes, pavyzdžiui, prie šito elnio, man atrodo, slinkau, ten buvo gal 40 metrų ir 2,5 valandos. Tai va, panašiai, iški toliau negu. Nu, gal kaip iki sienos, ne? Kažkur tai. Panašiai, tai greitis tavo yra toks. Ne, atsiprašau, viskas pamatė mane, pabėgo žvėris. Greitis yra toks. Tada atsitupi ant vienos kojas, ten šakelė kokią nors ją patraukė, tada padedi koją. Ir va taip, va taini. Priešais tavęs stataisi fotikas dažniausiai yra ant vieno kojo, tai truputėlį atrama būna ir va tokio greičio čia per greitai. Nu, ta prasme, tu negali daryti jokio staigaus judesio, negali judinti rankų staigiai, negali judinti veido, nu, veidas uždengtas, kad nematytų, negali uodai ten kanda ir visa kita, visiškai neturi nieko krypdėmėsi, tiesiog va taip va palengva, kaip šešėlis judėti, kad visiškai neįtartų. Ir tada yra šansų prieiti ir tada prieini prie pat ir jis paskui ateina pažiūrėti. Prasme, nėra taip, kad jie tavęs nemato, bet jie nesupranta, ką mato. O patinai, kai rujoja, vyrai žino, ne, jie nieko nemato išskyrus konkurentą arba patelę, ne? Tai mane už konkurentą laikė, ne už patelę. Aš bent jau taip galvoju, nes pabėgo paskui. Tai tada tas jausmas būna visiškai fantastiškas ir vat, kai ta žvėris prie pat prieina ir tu sugebi prie jo prieiti ir jis tau reikia taip į galvą, į gerklę. Jausi. Tai paskui piktai rėkia,
dabar piktai nebereiks. Tai va, bet prie vieno elnio, prie vieno žvėries prieiti yra pakankamai paprasta. Prie va šitų yra daug sudėtingiau, nes stumbrai po vieną, nu, patinai po vieną vaikšto, bet jų ir po vieną ir nelabai rasi. Bandai apie 20 galvų ir tu turi matyti, jeigu ten miške miega, tai kokios 5-6 galvas tu turi pastovę jas matyti, tu pastovę jas stebėti. Tai tu eini ir žiūri į visas tas galvas, žiūri į jų akis, žiūri į jų ausis ir tu matai, ką jie daro. Ir tu kai pamatai, kad visos 6 galvas į tave nežiūri, žingsnis. Aišku, tu ropoji, nes ten atsistojas niekaip jau neprieisi. Tada vėl pamatai, niekas ne, visi valgo, ten kažką tai daro, kusinėjasi, ramu, vėl vienas žingsnis. Ir va taip pat 2 valandas. Va ten reikia iš tikrųjų kantrybės turėti. Nes kartais užknisa ir tu padarai nors kiek didesnį žingsnį, viskas, tada tave pamato. Blogiausia, kad kažkada būna momentas, kai jie įtarė, kad va, čia kažkas yra negerai. Mato kažkoks šešėlis juda. Tada atsistoja ir žiūri tave. O tu esi kokioj nors va tokioj pozai. Ir tada tu turi visiškai nejudėti. Ta prasme, nutirpsta kojos ir kas nenori, ten jau keikiasi, mintysi. O žiūri, nu kas jam stoju, žiūri, žiaumoja. Ir gali 1/2 valandos taip žiūrėti. Tai tada, kai jau baigėsi vis tiek ten iškenti, nusisuka, tai atsisėdi, vėl suvarai kraują į kojas, kad galėtum vėl toliau judėti. Ir tada eini toliau. Taip aš atrodau miške. Arba taip. Arba taip. Dažniausiai taip. Tai realiai matosi tik tas juodas apskritimas, kurios žvėris nesupranta labai kas yra, o visa kita tai jiemtin. Kodėl reikalingos tos maskuotės? Ta prasme, gali nesimaskuoti. Esmė, kad tavęs iš karto nepastebėtų, nes jeigu pastebi iš karto, va, kaip sakiau, tada visą laiką žiūrės ir valgys ir vaisvo, tai va, visą laiką žiūri. Ir tada tu nieko negali padaryti. Ta prasme, tu sujudėsi viską, žvėris pabėgs ir baigsis tavo fotosesija. Aišku, su tokiam kaip voverėm, tai labai paprasta. Voverės graužimo garsą tu gali išgirsti iš kokių 200-300 metrų. Jos labai garsiai valgo. Ir pasme, išgirsti, tada nueini, iš tikrųjų valgo voverė, jos yra smalsios, kai kurios, nu, miestuose tai net neįdomu jų fotkinti, bet miške jos yra pakankamai smalsios ir pirmą kartą jos visada ateina pasižiūrėti, kas tu toks, ir va tą pirmą kartą turi greitai kelias sekundės nufotkinti, nes paskui pabėga dažniausiai ir laksa ten medžiuose. Su kiškiais. Lietuvoje yra pilkasis kiškis ir baltasis kiškis. Baltasis gyvena miškuose, pelkėse, pilkasis kiškis laukuose. Ir su kiškiais yra taip. Žinot pasakas, kad kiškis yra bailys, ne? Beik visi žino. Visiška nesąmonė. Kiškis yra pats drąsiausias gyvūnas. Vienas iš drąsiausių. Jisai mato, kad ateina priešas, plėšrūnas, jisai tiesiog atsigula, suglaudžiausis, jeigu matai, kad kiškis guli suglaudęs ausis, jau žinai, kad jisai jau tave pamatė, bet tiesiog jisai galvoja, kad tu jo nematai. Ir tu praeisi. Ir galvoja, vat kiek tu eisi iki jo. Ir kai jau pamato, kad jau ten nesi kokie 5 metrai nuo jo, tada jisai pašoka ir nubėga. Tik aišku, neturi eiti. Kiškis nelabai supranta, kai žmogus pradeda šliaužti. O kai šliauži, tu gali prie jo visiškai prie pat prieiti. Kai ne, tai aišku, jisai pabėgs iš toliau, bet kai tu šliauži, galima prie, ypač prie baltųjų kiškių, tai yra mano kolegos fotografai, yra net prišliaužę ir pagavę jį. Jis nesuprato, kas čia atsitiko visiškai. Bet čia ne Lietuvoje, aišku. Su lapiam, tai nėra ką veikti. Reikia žinoti, kur jos gyvena, reikia žinoti, kur yra jų urvai ir tada arba tau tiesiog paskambina ir pasako, Mario, atvažiuok, nes mano sodyboje lapė šeimininkauja ir gaudo kurmis. Tai atvažiuoji ir kiek čia lapio matot? 4, ne? Ten ausis dar išlindusios. Ta didžiausia yra mama ir va čia 3 vaikai. Ir jis ten blūdyje laksto, išildomi, tapkes vagė ir taip toliau. Tai... Ir mama supranta, kad tie žmonės visiškai nieko nedaro, lapės vis tiek yra gudrios, nors vilkas yra gudresnis, bet jos žino, kad tie žmonės yra geri, nieko nepadarys ir atsiveda vaikus, vat kiekvienais metais į tą sodybą. Lapikus nufotkinti lengviausiai yra ryte ir vakare, tai yra jie visą dieną dažniausiai miega, o išlenda ryte ir vakare. Vakare, ryte labai anksti jos maitina apie 5 ryto, vakare maitina apie 9-10 vakaro. Tai tuo metu nereikėtų būti prie urvo, nes lapė, jeigu užuos, tiesiog išsives tuos vaikus kitą dieną jau ten neberas. Reikia taip padaryti, kad jie tavęs neužuostų. Ir dažniausiai iš tikrųjų tam urve, kur gimė, tie lapiukai pabūna 2 savaitės, 3 ir paskui išveda į kitą urvą ir arba kitoje vietoje ir tada jau kitur jų reikia ieškoti. Na, apie šernus sakiau. Tai su šituo, su šita šernė buvo taip, kad aš pamačiau šerną, laukymiai šernę su šerniukais, dar 2-mečiai buvo šernai.
Tiesa, dabar tam miške jau nebėra šernų visiškai, nes maras išnaikino. Tai bandžiau prislinkti, prislinkau prie pat ir vieną šakelę maišę, nu, va tiesi man virš prieš fotoaparato. Ir aš paėmiau ją, taip tyliai bandžiau nulaužti, tik buvo trekšt garselis, visiškai nedidelis. Iš karto šerniukai makti mišką ir tai esi pas mane aiškinti santykių. Atbėgo, pasisiojo ir pabėgo. Apie sisiojimą paskui pamatysit. Nori šerną nufotkinti, susirandat, kur yra rapsų, kur yra šernų, aišku, visų pirma, pagal pėdsakus ir tada, kur yra rapsas, jie ateina prie tų rapsų, nes rapsas yra pats skaniausias maistas. Visi galvoja, kad yra bulvės skaniausias maistas, nevelnio, kai kurie šernai iš jūsų bulvių nevalgo. Jiem labiau patinka visokie kirminai, kurie ten tam daržė gyvena, bet ne pačios bulvės. Ir, o rapsas tai yra jų išganimas. Ir vėlgi prie tų pačių šerniukų sako, kad negalima lysti, nes mama ateis ir duos velnių. Tai va šita mama, kaip aš pasakau, atbėgo ir man norėjo duoti velnių, bet mes įsiaiškinom, kad mano akis viena didesnė, tai pabėgo. O šerniukai, šiaip tai kol, kai gimė jie, tai būna labai faini, tokie laksto būreliu, tokie visas būrys, neatsitraukdamas vienas nuo kito. Tai aš juos netgi turėjau gainioti, kad jie bėgtų paskui mamą, o ne į kitą pusę, kad jie nepasiklystų ir visą kitą, jie ten žviegė, rėkė, kaip durneliai. Mama nereagavo visiškai. Ir šiaip miške eini naktį, dažnai tu išgirsti šernus, o išgirsti, nu, jos labai lengva išgirsti ir užuodi visų pirma, aš dažniausiai užuodžiu šernus. Ir tada aš nieko nematau, aš matau tik savo kelią, tai aš tiesiog patrepsiu, kad jie pabėgtų, kad išsigastų, kad nebūtų šalia, nes, nu, užminsi dar nieko tokio. Vis tiek šernė gali ateiti ir pasakyti, ką nors blogo, kada nors. Su stirnom vienintelis gyvūnas turbūt, kurį galima matyti dienom. Visi kiti gyvūnai laksto naktim ir galima juos nufotografuoti ryte ir vakare. Anksti ryte vakare, o stirnas jos maitinasi ir dieną, nes jom atsibosta be maisto. Tai turbūt vienas iš lengviausiai nufotografuojamų gyvių, tik tai reikia žinoti kur ir kaip. Žiemą, tai yra vasara, kai yra ruja, galima prisivilioti. Galima prisivilioti stirniną, pamėgdžiojant stirniuko balsą, nes jeigu yra stirniukas mažas gimęs, pamėgdžiojo balsą, tada ateina patinas pasižiūrėti, nes ten turėtų būti rujojanti patelė. Nes stirnos pradeda rujoti, kai dar turim visiškai ką tik gimusius vaikus. Ir tada ateina patinas, tada jį nufotografuojas ir nueina. Žiemą dar lengviau, ta prasme, prie šeryklų visokių, ten, kur yra, o tai aš ir laukiau, kad būtų daugiau sniego, mažiau maisto, arba maisto tik tam tikrose vietose, tada daug lengviau fotografuoti žvėris. Danielių labai lengva nufotkinti, jie sekmadieniais grįžta iš bažnyčių. Tada tiesiog atsistoji prie bažnyčios ir laukia nufotkinį. Iš tikrųjų dabar yra Danielių pats fotografavimo metas, nes yra jūruje. Tiesiog važiuoja į mišku, išgirsti raugiant, jų balsas yra raugiant. Ta prasme, aš nemoku raugiant, nu, bent jau dabar nepavalgęs, tai negaliu paraugiant. Bet visiškai raugėjimo garsas ir jie tik tai labai daug ir labai garsiai tai daro. Ir išgirsti ir gali tada bandyti prislinkti. Vėlgi vėjo kryptis ir visa kita tu turi žinoti. Kitai be šansų. Briedžiai vieni iš tokių, kaip pasakyti, įdomesnių padarų, irgi galima prisivilioti, pamatai briedį, tu gali pasakyti jam. Šiemet vienu su vienu taip susikalbėjau, nes būtų pro mane praėjęs ir net nebūtų pamatęs, o to aš jam pasakiau, jis atėjo man irgi pasakyti kažką tai. Šiaip jie labai, labai kartais būna trenkti ir eina prie pat žmogaus, ypač tie, kurie jau pripratė prie žmonių ir nebijo, jūs ten Klaipėdoj gyvena keli, tai prie pat jų visiškai vaikšto prie tų žmonių ir šiaip reikia atsargiai su tai. Žmonės juos ten šeria, maitina, atbodo valgyti, ten galvoja, kad tas briedis labai fainas, bet visada žiūrėkit į ausis briedžio. Ausis taip, viskas gerai. Ausis taip, taip, smarkiai jau pakeltos ir įtemptos, jau žinokit, kad jisai įtarus, kad kažkas tai negerai. Ausis taip, bėkit. Ta prasme, kiekvienas žvėris čia yra agresijos ženklas, jeigu ausis suglaustos prie kūno atgal, tai jau 2 sekundės, kai jūs gausite iš kanopos. Gal. Tai čia tik tai šitos dalykus reikia žinoti. O šiaip tai rujos metu briedis ant visų objektų galvoja, kad tai yra patelė. Ir va, aš čia tupėjau, irgi prie manęs bandė prieiti, pasižiūrėti ir taip toliau. Apie kolegą fotografą yra vaikščio aplink lazdyną, briedis ir jisai. Aišku, jis ten jį nervavo, aš nekėjau ten su juo, tai vaikščio aplink lazdyną, nežinau, gal 15 minučių. Iš vienos pusės, iš kitos, nors žmogaus kvapą jau turėtų užuosti visą kitą, bet ne. Su elniais yra sunkiau, daug jautresni, ypač patelės. Tai elnė su elniuku nufotografuoti yra labai sunku, bet jeigu tu žinai, kur jinai išeina, žinai jų takus, tai sudėtinga gal nėra.
O elnių, per elnius, per rūją, tai iš viso nėra ką veikti. Tai yra, paėmė. Tai šitas balsas, kur yra, tai elnės jau gainioja pateles ir tada jau pos teritorijos patinas arba tų patelių valdovas jau tau tikrai ateis duot galvon. O bent jau pasižiūrėti, žinoma, vėlgi tu turi, aš nemoku baubti. Ta prasme, yra hebra, kuri baubė nerealiai gerai ir pamėgdžiojo visokius ten signalus, bet šiemet su vienu elniu šnekėjausi pusę valandos beveik. Jisai tikrai, aišku, neišlindo iš krūmų, ten baubė, paskui išlindo pasižiūrėti, kas ten baubė, bet nieko nepamatė gero, tai vėl gal lindo. Ta prasme, galima su jais išnekėti, žinoti reikia jų tuos visus baubimus, paerzinti juos galima ir jie tada eis pasižiūrėti. Galima padaužyti krūmus su šakom, tada jie galvoja, kad ten su ragais kažkas makaluojasi. Galima ragus atsinešti, padaužyti ragus vienas į kitą, galvoja, kad ten kova kažkokia vyksta, visada elniai ateina pasižiūrėti, kas vyksta. Taip toliau. Su senais patinais sunkiai tai praeis. Su jaunais, jaunesniais, senais, aš turiu minį 10-12 labai gražiais patinais, tai sunkiai gudrus ir nesirodo. Ir labai mažai kas juos nufotografavę, bet su jaunais tai nėra ką veikti. Šitas išlindo vat, visiškai šalia manęs. 6 metrai, aš ten jau nebelabai turėjau kur atsitraukti, jis tiesiog išlindo iš jaunolyno ir vat, tiesiai prieš mane atsistojo ir pamatė, kad čia visai nelnės. Apie stumbrus pasakojau truputėlį, kaip prie jų prieiti ir kaip juos nufotografuoti. Tai yra vat, praeita, kada čia buvo, prieš porą dienų. Tik bandžiau susekti ir na, visiškai išgaravo. Atrodo 20 stumbrų, ne? Ten 26. Praeina per mišką, nu, turėtų būti miškas ištryptas ir ten nebūtų aklas galėtų į pėdsakais eiti. 3 kartus ėjau, 3 kartus pamečiau pėdsakus. Ir neįsivaizduoju, ta prasme, kaip ir žiūrėjau, ir po kiekvieną pėdą žiūrėjau, kaip ten lapelis užlinkęs, nevelniu. Na, koks nors vinetų būtų, aišku, susekęs. Tai jeigu tu žinai, kur jie yra, iš tikrųjų nėra labai sudėtinga prieiti, bet tik tai jie labai gerai užuodžia ir jie labai gerai girdi. Tai turi būti vėjas, turi būti ta prasme, stiprus pakankamai vėjas, kad jie negirdėtų ir prieš vėją turi eiti, o matyti jie nelabai mato. Tai dėl ko, pavyzdžiui, ūkininkai bijo tų stumbrų, nes galvoja, kad jie ten jų puola ir jų nesitraukia. Stumbrai, kai pamato žmogų, jie visų pirma, arba bet kokį objektą, jį įsirikiuoja ir rikiuoti. Tai ateini, aš pirmą kartą gyvenime, kai pamačiau stumbrus, ant kalno užlipau ir staiga stumbrų banda priešais mane. Aš dar pirmą, nežinojau nieko, aš visą pirmą kartą gyvenime sužinojau, kad Lietuvoje tų stumbrų yra. Čia buvo prieš 6 metus, gal nežinau. Ir staiga va, stumbrų, 14 stumbrų stovi priešais mane ir žiūri. Jie įsirikiuoja rikiuotė ir nejuda niekur, va taip žiūri tave pasilenkia visi. Ten kakoja, sisioja, net kad paskui lengviau bėgti būtų. Ir viskas, ir tavo mintyse jau, ta prasme, jau galvoji dabar, kaip tu čia bėgsi, kaip jie puls, kaip tu trauksis, kaip čia dabar kas ten atsitiks ir visokių variantų prisigalvoji, kaip ten su fotoaparatu mušis tu su jais. Bet visada jie pabėga. Ta prasme, nebuvo visiškai nei vieno agresijos ženklo arba bandymo kažkaip tai kitaip elgtis. Pamato žmogų, pasižiūri, pabėga. Visada. Aš ten vaikams sakau mokyklose, kad kas laimėtų, vat jūs atsistojat jūsų klasę ir bėgat priešais stumbrų bandą, ir stumbrai bėga priešais jūs. Tai vaikai aišku, stumbrai įsigastų. Čia yra vienintelis kadras, kai yra sniego žmogus nufotografuotas, istorijų rimtas. Gerai, apie žvėris tiek, apie paukščius. Su paukščiais prislinkti prie paukščių yra šansų, bet mažai. Kai kurios rūšys prisileidžia, pavyzdžiui, šitas sakalas, ten šalia jau 3 valandas sėdėjau, gulėjau, jis ten varlės man gaudė, tai yra savo gaudė, ir paskui jas valgė, bet dažniausiai taip nebūna. Kartais vat, galima, čia vandeninis strazdas, vat, žiemą paskui paslankė tupeliu, galima prislinkti prie kokios nors devynbalsės lubinuose, bet paukščiai reaguoja į judesį ir tu prie jų taip lengvai neprieisi. Tai yra, tu turi statyti slėptuvę ir sėdėti slėptuvę ir padaryti, kad tas paukštis atskristų pas tave. Iš viso gamtos fotografijai, žvėrių ir paukščių fotografijai pagrindinis dalykas, padaryti taip, kad gyvūnas ateitų pas tave, tada jį galit padaryti gerą kadrą, tada lengvai jį padarysit, nu, kaip lengvai, per metus kitus. Ir viskas pavyks. O
einant šiaip vaikščiojant su fotoaparatu po mišką, nufotografuoti paukštį bilė kur, labai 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 yra sudėtinga. Tai va, stataisi tokią slėptuvę ir joje guli 8 valandas, 10 valandų ten, priklausoma kaip ten, kada ir kaip. O pasistatys slėptuvę, tai nėra ką veikti, susirandi vietą, pasitiesi nendrių arba ten neglišakai, jeigu reikia miške kažkur tai. Trikojis, fotoaparatas, rėmas, tinklas, nendrės ir viskas. Galima užmaskuoti palapinę, jeigu šalta, jeigu ten lietus lyja ir tada palapiniai gulima yra, galima iš šieno kupę tai lysti. Ir iš viso bet koks objektas, kuris jau yra toj vietoj, tada lendytų tenai. Ta prasme, vieta tai yra, tu įsirinki pagal tai, kur ten paukščiai maitinasi, tu žinai, kad jie ten yra, prieš tai darai žvalgybą, aišku, važiuoji vieną dieną, kitą dieną, pasižiūri ten ir ten jie sėdi, tada tu bandai daryti slatyti slėptuvę ir taip toliau. Vandenį galima užmaskuoti valtį. Ir tada paukščiai visiškai nesupranta, kad ten kažkas tai yra. Tiesiog vat, atrodo šitoks vaizdelis. Ne? Ir su ta slėptuvė buvo vienas atvejis, kai čia yra Kuršių Marios, čia yra Skirvytės žiotis, tai yra Briedžio sala tenai, ten toliau anoj pusėj Nida. Ir salos tokios, kurias ten rezervatas, ten negalima eiti, negalima plaukyti, aš ten gaunu leidimus, atvažiuoju, pofotografuoju ir išvažiuoju, tai yra išplaukiu. Plaukti su guminė valtim reikia ten beveik 3 valandas gal. Ir staiga atplaukia kateris iš guminė valtis ant su motoru ir išlipa 3 žmonės, moteris su maudimuku, vienas vyras be maudimuko, kitas vyras su degtinės buteliu. Ir jie ten pradeda gerti, taškytis, tas vyras, kur be maudimuko ten voliojasi, taškosi, makaluojasi, ten seklumoj. Tada jis pasigauna moterį ir eina su į salą paukščių stebėti, susikibę rankytėm. Kitas vyras nusisuka ir priešais mane, prie pat, ta prasme. Aišku, aš gailiuos truputėlį, kad aš nefotkinau. Bet ne, nefotkinau, aš tiesiog išlipau iš slėptuvės ir įsivaizduojat, Kuršių Marios horizontas lygus, nieko nėra. Ir staiga, šnai, Jėzus per vandenį pareina. Tik tai biški toks su guminiais batais. Tai jie greitai susipakavo, net neklausė labas viso gero ir iš karto. Ir vat iš tokių slėptuvių galima tada nufotkinti erelius. Kitaip prie erelio neprieisit, erelis bio žmogaus, galima nufotkinti. Galiu pasakyti, kur va dabar tupi, dabar netupi. Bet ryte, kur tupės erelis, nuvažiuosit ir pamatysit jį. Galit nufotografuoti iš 300 metrų, iš 200 metrų, bet iš arti nenufotografuosit. Tai iš arti vienintelis variantas yra slėptuvė ir pasidėti masalo, dažniausiai žuvies galvos, ir tada jie atskrenda ir tada valgo. Šitam padėjau žuvies galvų, jis nevalgė. Jis susirado karšį, kuris beveik visiškai supuvęs, ten kirmelės iš jo išlindė, bet jis valgė šitą karšį. Nes jam tai šviežus nepatinka. Aišku, vasarą sunku prisivilioti su maistu, kai to maisto yra pilna, bet žiemą tai yra lengva. O portretas, va čia gaudo žuvį. Tai yra, atrodo, kad gaudo žuvį, iš tikrųjų čia yra žuvies galva, 0,99 euro lašišos galvos. Galima fotkinti, kaip jie laksto krosius, nes tai madinga labai. Galima fotkinti visai kitus paukščius šalia erelių. Iš tikrųjų, erelis atskrenda, tu net nereikia žiūrėti. Dažniausiai slėptuviai tu nieko nematai, ta prasme, jeigu per fotiką kiek tu matai, bet daugiau viskas užtverta ir tu pasidaręs mažą skilutę, kur tu truputėlį žiūri aplinkoje, bet tu girdi viską, kas darosi. Aš girdžiu didžiąją paukščių dalį, aš skiriu pagal sparnų šlamėsi ir žinau, kas atskrido. Kai erelis atskrenda, visi paukščiai pakyla ir nuskrenda, tu jau žinai, viskas, pasirodė erelis. Ir tada laukia, kuris ten nusileis ir matai. O kai jau nusileidžia realis, tada visi paukščiai aplinkį laksto ir niekas nieko nebebijo. Tai galima iš tokių slėptuvių fotkinti, kaip ten žuvėdros romantiškai dalinasi maistu. Arba vat kaip visokie kitokie paukščiai aplinkui slankioje. Netyčia. Kaip nufotografuoti šitokį paukštį? Čia yra rudagalviantis, paprastantis, jų yra daug, bet jinai žmogų prisileidžia per 100-200 metrų. Prasme, arti prie jos neprieisit. Tai tam yra... Aš šitaip. Turiu sausą kostiumą naro, tai yra su visais rūbais į įlendų, žiemą daugiau apsirengiu truputėlį ir tada galiu braidyti, nenuskesiu, nes ten oro yra pilna ir mane su juo yra traukia į pelkę, būtent su to kostiumu ir žinau, ką reiškia, kai traukia tave į pelkę, žinau tą fainą jausmą, kai tu nieko negali padaryti. Iš tikrųjų, tuo metu ateina toks jausmas, kad tu, ta prasme, net atrodo, tu bandai plaukti, kabinies kažkur, tai bet tave tiesiog traukia gilyn ir viskas. Ir tu nieko negali padaryti. Kabi vandenį ir viskas. Tai išsitraukia už šiaudo, už šiaudelio. O čia
Ant plausto esu kelias pasidaręs slėptuvės, ant plausto pasidedu tvirtinimus, fotoaparatą pritvirtinu ir tada užsimaskuoju, esu tokia škurliu maskuotė ir braidau. Plaukėt su jie, ta prasme, temti ją galiu plaukėdamas, bet fotografuoti plaukėdamas be šansų, tai tiesiog braidai ir fotografuoji. Rimtesnė slėptuvė atrodo šitaip. Dar rimtesnė, ta prasme, rudeninė slėptuvė atrodo šitaip, o pati rimčiausia tai atrodo šitaip. Čia ne mano mintis, ta prasme, internete slankė, ta prasme, tas paveiksliukas su gulbė ir fotografo, jau nežinau, jau kiek daug metų yra, bet tiesiog mano gulbė geresnė, bent jau gražesnė ir iš tikrųjų veikia nerealiai. Aš jos net nespėjau įsiimti, į valtį įsidėjau, dar net nespėjau, ten ruošiuosi visą įrangą, pakuojos, aš net iki valties nedojau, jau gulbės prisistatė ir davai, sakė, ką tu čia darai mūsų ežere. Nes gulbės yra labai teritoriniai gyvi ir jie labai labai reaguoja į visus ateivius, ypač jeigu jie yra su didelė skylė priekį. Krek, krek. Ir va, didesnius paukščius, pavyzdžiui, plėšrūnai visokie, pačios gulbės, tos, kurios nemuša manęs, visos kitos visiškai arti prisileidžia ir žasis ten ir taip toliau, ir pe jų prie pat galima priplaukti. O su kitom matom nendriniam slėptuvėm visokiam yra daug sunkiau, bet visokie maži paukščiai, pavyzdžiui, kragai, jie bėga, nes žino, kad gulbė yra padla ir duosi galvą. Nes gulbės tokios yra. Jos nekenčia kitų paukščių ir jos muša. Ir ta prasme neleidžia būti, todėl jie bėga. Ir su, pavyzdžiui, šitos mažus paukščius reikia fotografuoti su nendriniam slėptuvėm. O tos nendrinės slėptuvės visiškai nesupranta, ta prasme galvoja, kad ten negali būti žmogaus, žmogus nemoka vandenį būti. Ir tada šalia plaukia, jaunikliai įlenda, va, tu fotografuoji, tavo rankos būna taip padėtos, tai jaunikliai įlenda čia aplinkui pip, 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 pip ir visur laukia. Ir miega šalia, va, visiškai, ta prasme, maitina vaikus šalia visiškai. Čia toks juodakaklis kragas, ten buvo ausotasis kragas. Čia pats rečiausias kragas Europai turbūt dar netgi, Lietuvoje keliose vietose tik tai peri. Dėl ko paukščių akis raudonos? Ne dėl to, kad jie neįsimiegoja, ne dėl to, kad vandenį akis graužia, o dėl to, kad yra akysė raudoni aliejai, kurie padeda geriau matyti po vandeniu. Tik tai dėl to. Ir ne vampyrai jie yra. Tas pats mažasis baublys irgi įmanoma nufotografuoti tik tai iš vandeninės slėptuvės, nes gyvena nendrynė ir tu tik iš vandens gali prie jo prieiti. O taip aš atrodau vandenį. Tie du taškai yra antis. Kai nufotografuoju, atrodo šitaip. Šitą nuotrauką matėt, aš sėdžiu su paukšteliu, ten toks paukštukas yra. Čia Norvegijai plaukikus fotografau, plaukikus tai paukščius, čia yra plaukikas. Tai jie visiškai nebijo žmogaus, o tą įbrendį ir gali fotografuoti. Dabar ateina metas, kai fotografuojami plėšrūnai. Visas nuotraukas, kuris matot, erelių plėšrūnų visokių, jie fotografuojami tik tai prisiviliojus su lavonai, su mėsa. Anksčiau būdavo taip, važiuoju su mašina, stirnos lavonas, lapės lavonas, ten guli negyva užmušta, šnai bagažinė ir važiuoju toliau. Už tai mašina kvepėjo labai. Tai negalima dabar taip daryti, turi paskambinti agentūrai aplinkosaugas, medžiotojai pasiema patys tą visas ant kelio užmuštus gyvius, tai tiesiog pasiema visokius kačiukus ir šuniukus. Ką randu, arba tiesiog mėsos nuperki, pasistatai, padedi kažkur tai ir fotografuoji. Kitaip jų neprisiviliosi, jie patys bet kur kitur neatskris. Ne? Ta pati nuotrauka lygiai taip pat padaryta su prie kelio rasta stirna, tiesiog šalia įsitaisė. Čia dar nėra pats skurčiausia, ta prasme, mano svajonė, viena iš svajonė yra pakartoti, ką yra padaręs vienas fotografas, tai yra, jis yra įlindęs į negyvą briedį, man atrodo. Ir išfotografuoju iš vidaus. Aišku, žiemą, ne vasarą. Vasarą būtų suku su kirmėlėm visom lervom ten slankėt. Bet žiemą, kodėl ne? Paskui nusiprausi ir viskas. Gal kada nors padarysiu. Gal ne taip baisiai. Taip pat fotografuojami krankliai. Vieni iš protingiausių, tai yra protingiausi paukščiai Lietuvos ir sumaniausi, ir juos sunkiausiai yra apgauti. Jie moka skaičiuoti ir tu negali vienas ateiti, dieną tu negali ateiti į slėptuvę. Tai prasme, jie keliasi su aušra ir tu turi prieš tai jau būti slėptuvėje sėdėti. Jie mato tą objektyvą, skylę ir jie neskrenda. Tarpsime, turi juos pripratinti, jeigu tu negali, neturi laiko juos pratinti, tai gali bandyti juos apgauti. Dabar sugalvoju, kaip juos apgauti. Tiesiog paimu šiukšlių maišą juodą, užkabinu ir perkišu fotoaparatą per jį. Jie tada nebesupranta, kad ta juoda dėmė kažkokia išplaukus pasidaro ir nebe tai bijo. Tai kol kas vienintelis būdas, kaip juos įmanoma apgauti, nes kitaip reikėdavo padaryti taip, kad fotoaparatas būtų giliai slėptuvėje, kad net šešėlio nekristų visiškai. Nes jie reaguoja. Specialiai dariau bandymus, tai reaguoja į va tokį va judesį, centimetro judesį, 5 mm judesį reaguoja už 50 metrų. Ta prasme, tu biški va taip stėdi,
Pum, pajudini fotoaparatą, viskas, krankliai nuskrenda. Paskui vėl atsitupia, vėl pajudini, vėl nuskrenda. Aš nežinau, kaip jie mato. Ir ta prasme, jie ten valgo, visi ten turškėsi, terliojasi, bet tik pajudini iš karto ir bėga. Todėl su jais terliotis yra fotografuoti ir smagu, ir pakankamai sudėtinga. Slėptuvės tokios, vėlgi nelabai turi išsiskirti iš aplinkos. Ir tokiuose slėptuvėse, šiaip visi paukščiukus, ką vis matot, vat, gražiai nufotografuotas zilutes, visokius kėkštus, vanagus, kurie atskrenda prie lesyklų, yra fotografuojami būtent prisiviliojant su masalu ir iš slėptuvių. Aišku, ten prie zylių ten labai smarkiai galima langą atsidarius fotografuoti prie lesyklos kažkur tai, bet būtina turėti daugiau šakelių, nes ant tos pačios šakelės tu negali fotografuoti du paukščius, nes galvos, kad toje pačioje vietoje fotografuoji. Kai kurie fotografai pasidaro šakeles, pasidaro foną skirtingą, apšvietimus padaro to fono visokius ir taip toliau, ten prideda mašinėlių, ten ką tik nenori galima prisigalvoti. Bet visi tie paukščiai yra priviliojami su masalu. Galima fotografuoti per mašinos langą, tai paukščiai visiškai nebijo mašinų, automobilių ir prie pat prisileidžia, ir jeigu tu išlipi, aišku, jie pabėga, tada tu turi išliaušti, ta prasme, ištekėti iš tos mašinos, o, pavyzdžiui, žalvarnis, visiškai šalia mane prisileido, aš nelipau iš mašinos, tiesiog per mašinos langą fotografavau. Europoje iš viso net fotografuoja, net jie, Olandai, pavyzdžiui, jie važinėja su mašinom, fotikai yra pritvirtinti prie lubų, iš netgi po du iš abiejų pusių, kaip su tankais važinėja ir tai piškina viską iš šalies. Vėlgi, jeigu paukštis tupi ant stulpelio kokio nors tavo akių lygyje, tai viskas gerai. Jeigu ten tupi ant žemės, tai rakursas nėra pats geriausias. Ne? Ir tada turi išlipti iš mašinos ir bandyti fotografuoti. Esu sugalvojęs. Vieną kartą sugalvojau, tai yra, kad reikia realiai nufotografuoti iš viršaus. Su visokiais dronais, tai arba realiai bio dronų, arba juos puola. Ten netgi, man atrodo, dabar realius moko jau tos dronus nugesinti, jeigu jie ten baisi daug skraido. Tai su dronu nenufotkinsi. Aš tiesiog įlipau į bokštą 30 metrų ir sėdėjau ten dvi paras, kol nufotkinau. Apačioj pasidėjau žuvies. Nu, nesėdėjau tam bokšte dvi paras kaip princesė kažkokia, ne? Bet ateidavau ryte, išeidavau vakare. Ir per dvi paras pavyko tai, ką norėjau padaryti. Tas didžiausias mano gyvenimo feilas. Tai yra paralyžuotas arklys. Aš ten buvau sugalvojęs, kad kojas galinės irgi vaikščiotų. Bet labai sunku su tais siūlais padaryti, kad jie judėtų kartu viskas. Feilas kodėl? Todėl čia motina filmavo už 500 metrų, jis išvengė visą ekraną, kamerą, tai negalėjo viskas. Paukščiai didesnės nesąmonės nėra matę. Ir jeigu žmogus šiaip savo prisileidžia per bent jau normalų atstumą 300 metrų, nu kokį 200 metrų, ne, ko jis ten gulbės, jam zin ten žmogus. Pamatė šitą pabaisą, visi gervės gulbės, o aš labiausiai tikėjausi jos nufotografuoti. Tai sakykim taip, 2 metai kostimo siuvimo, ne aš siuvau, bet brėžinius dariau, paskui konstravau tą visą aparatą, kuris ten gale, kad neštų užpakalį, ten nėra žmogaus gale. Tai nepasiekės biškį, ne? Bet prie stirnų priejau prie 50 metrų. Visiškai atvira vieta, stirnos visiškai nesuprato, kad tai ateina arklys pas jas ir kad kol neužuodė. Paskui, kai jau pamatė, užuodė, tada žinai, tada pabėgo. Bet su žvėrim įmanoma padaryti, tik yra viena bėda. Jūs neįsivaizduojat, kaip yra baisu eiti per lauką va, su tokio va, arkliu. Ta prasme, kokiam ūkininkui, fik znait, kas ten šaus galvon. Gerai, kad jeigu galvon šaus, tai mane pataikysi galvą, nes mano galva kažkur čia yra. Na, žinai, pagailės gyvulio, eina paralyžuotas, tai ką čia. Tai, jo, jeigu eičiau miške, tai turėčiau tada, tikrai turėčiau eiti su kolegom, kad kolegos mane prižiūrėtų ir vaikytų medžiotojus, kad jie nešaudytų. Ten todėl net briedžio ar elnio apsimesti aš net nenoriu bandyti, net negalvoju. Yra kolegos Baltarusijoje, kurie pasidarė iš karvės, paveiksluoja per karvės užpakalį, ir jie pasidarė iš tikros karvės odos, tai jinai velniškai sunki, su maniškė gali 100 km eiti, ta prasme, nepavargsi. O ten su karvės oda ir jinai nepajuda, tiesiog guli karvė ir per užpakalį fotografuoja. Tai nežinau, aš dar su juo kažką tai padarysiu, manau. Galima visiškai nesislėpti, ateina paukštis ir lenda tau į akis ir turi objektyvą pasikeisti, kad ten galėtum kažką tai padaryti. Tai viską, ką čia pasakau, yra fotomedžioklė. Ne? Norit šnekėti apie fotografiją, truputėlį reikia daugiau. Tam daugiau galima pasitelkti mėnulį. Tam daugiau galima padaryti, pavyzdžiui, toks kadras arba toks kadras.
Man čia labiau dokumentinis toks, o labiau patinka šitokie vaizdai. Rūkas, šešėliai ir taip toliau. Ir pats jausmas visiškai kitoks. Arba briedis. Galima tiesiog fotkinti portretą arba padaryti va tokį kadrą. Aišku, jeigu pavyksta. Arba realis. Vėl pasinaudoju rūku. Paprasčiausios varnos. Čia aš pasiklydau Kniaupės įlankui spalio mėnesį, labai didelis rūkas, ten vos išplaukiau, apiplaukiau kelis kartus, kol ten saulė patekėjo ir pagaliau pamačiau, kur reikia išplaukti, bet vat, su varnom susipažinau, kurios irgi buvo pasiklydusios. Ryto šviesa pati geriausia ir daugiausia kadrų turbūt esu padaręs ryte, nes ryte turbūtėlį daugiau to šviesos būna, ilgiau jinai būna graži negu vakare. Vakare dažniau sutemsta, dažniau debesis užeina ir nelabai pavyksta. Paukščių poza. Ten vienas į kitą žiūri, nu, meilė begalinė ten visi tokia. Ta prasme, iš tikrųjų pas jos meilė yra monogamai. Spalvos, kompozicija. Vaikai, žinot, koks čia paukštis? Ne? Labai lengva atsiminti, tulikas. Tik tai kirčiuoti reikia tulikas, o rašosi tulikas. Kad būtų fonas išsiliejęs, klausia manęs dažnai, kaip padarot foną išliejus. Nėra jokių photoshopų, nieko. Tiesiog stataisi slėptuvė taip, kad ją užstotų iš priekio fotoaparatas, pasime fotoaparatą užstotų žolės, toliau būtų kažkoks tai ten kalnas su šalna ir taip toliau. Na, aišku, šalnos reikia sulaukti. Tada negyvas usūrinis šuo ir ant jo tupi suopis. Kai žinot, kad negyvas usūrinis šuo, visai kitaip žiūri su nuotrauką, ne? Arba pamatai rapsų lauką, šalia autostrados sustoji, pasistatai slėptuvė, kitą dieną atvažiuoji, įlendi ir fotografuoji pempę. Tik jau čia reikia rankinio fokuso, nes automatiniu ten per žolės nieko nepadarysi. Arba žaidi su išlaikymais, darai vadinamą paningą, tai su mažu išlaikymus tiesiog slankiai paskui skraidančius paukščius ir vat gaunasi tokie variantai. Galima patį paprasčiausią balandį nufotkinti įdomiai, nors atrodo jie visi išfotografuoti jau yra. Ne? Nu ir ką? Ir galit viską užmiršti, ką aš jums pasakoju. Nes yra daug paprastesnis būdas fotografuoti, nereikia slankiot, nereikia šliaušt, nereikia prakaituoti, nereikia skest. Tiesiog ateini, sumoki pinigus ir tave leidžia į slėptuvę, kur yra namas, kur yra valgyti arbata, kava, sumuštiniai ir tu sėdi, landos iškišti ten fotoaparatui, lovos ir visa kita ir tu fotografuoji tiesiog. O už lango, tai yra už to namo sienos laksto, 22 meškos. Čia 3 valandą nakties. Suomijai. Ir viskas. Norit nufotografuoti vilką, važiuojate į Suomiją arba Baltarusiją. Norit nufotografuoti elnę, nereikia čia knistis po Lietuvą ir bandyti kažką tai padaryti. Nuvažiuoti į Bush parką Londone, šalia Londono tenai, viskas. Elniai šalia vaikšto. Tik aplink, ten tik problema yra nufotografuoti be fotografų. Nes aplink vieną elnę po 20-30 fotografų laksto. Norit nufotografuoti pelėdą, kaip gaudo pelę. Visos tos nuotraukos, kurios padarytos, yra surežisuotos ir pelėda prijaukinta, pelė prijaukinta. Ten atskrenda koks nors apuokas ir taip toliau, prijaukintas. Tai yra daug paprasčiau tiem žmonėm, kurie tiesiog nori kadrų gerų, ne? Su pelė ir su pelėda kaip daro. Prasme, pelėda, aišku, jinai įpratusi maitinama toj vietoj, atsiveda ten tie vedliai fotografus, o pelė yra vienkartinė. Meta, pelėda gaudo pelį ir visi ten fotografuoja. Būna daug kartinė, tada su meškere mėto ir tada jie gaudo. Ten visokios gervės japoniškos šokančios, yra stadionas, susimoki bilietą, nusipirki, atsisėdėt prie to stadiono, ten gervė šoka, fotografuoja ir viskas, jis ten yra pastovai šeriamas žuvimi, realiai atskrenda ir visa kita. Tai yra fototurizmas, kuris yra labai populiarus pasaulyje ir Lietuvoje buvo vienas padarytos slėptuvės, nežinau, ar jos dar veikia, kur galima realius fotografuoti. Tai galima ir taip daryti. Tai ir tai nėra blogai, tai yra netgi gerai, nes tie žmonės tada nelenda į miškus ir man netrukdo. Mano būdas yra visiškai kitoks, aš pats turiu tai visą padaryti. Aš turiu pats surasti, aš turiu pats ieškoti, aš turiu kentėti, aš turiu sugauti tą prakeiktą lūšį ir tą prakeiktą vilką. Šiemet vilką, lūšį nežinau kada. Tai, bet aš tai padarysiu, aš turiu tam visą gyvenimą. Ir mano tikslas yra būtent pats procesas, o ne galutinis rezultatas. Aišku, rezultatas irgi truputėlį svarbu, nes nebūtų rezultato, čia ir jūsų turbūt nelabai būtų. Ne? Ko nedarau, čia ne mano nuotraukos, tai nefotografuoju prie lizdų, yra gamtos fotografo etika. Prie perinčių paukščių iš viso nelendu. Tai yra, išperi, tada yra jaunikliai, kurie jau paskui jau laksto ir kai jau žinai, kad jiem nieko blogo negali padaryti, tada eini ir būni šalia. Vėlgi turi žinoti, kaip būti.
briedį kokį nors arba elnį, aš pamatau pievoj, nufotografuoju, nebūna, a, viskas nufotografuoju ir einu ir tas elnis pabėga. Ne? Ne, aš palaukiu, kol jis pasitrauks, dažnai netgi ilgiau reikia laukti, kol jis pasitrauks ir tada tik tai išeini, kad jisai bent jau stengiuosi, ne visada pavyksta, dažnai nepavyksta, kad jisai nepajustų, kad ten buvo žmogus. Nes tada jo keičiasi maršrutai, keičiasi keliai ir kitą dieną jo ten nebesutiksi vien dėl to. O dėl paukščių, tai bet koks įsikišimas prie lizdo, tu prasme, paskui tave ateina plėšrūnai, sudrasko lizdus, sudrasko jauniklius, paukščiai galų galio gali palikti lizdą, tai jau bet kurioj, ta prasme, svetainiai gamtos fotografų pasaulyje, jeigu tu įtars, kad tu šalia lizdo fotografuoji, tave išmės iš karto. Ir negalima tokių dalykų daryti. Ir pačiai pabaigai. Taromato reklama. Tai vaikams visada pasakoju, kad gamtoj būkit kaip svečiuose. Tai yra, netriukšmaujat. Vėlgi pridedu svečiuose pas prezidentę, nes pas svečius, kai vienas pas kitą nueinat, tai nežinau, ko pridarot. Netriukšmaujat, nešiukšlinat, negelbėjat gyvūnų, ten neraunat augalų, nusiskinti galit. Va, ir viskas. Ir būsit kaip geri svečiai. Ir laiku išeinat. Patys geriausi svečiai yra tie, kurie laiku išeina. Ne? Dėl gelbėjimo gyvūnų. Tai yra dabar vat, ateina tas metas, kai visi pasims bulves ir kopūstus su morkytėm ir varys eglučių puošti. Tai nereikia šito daryti, nes morkytė supus, kopūstai supus ir niekas jų neragaus. Tiesiog padarysit supūsę eglutę vietoj to, kad ten gyvūnus kažką tai gero padaryti. Jeigu bus žiema normali, šalta, galite sutarę su miškininkais šieno nuvežti, ten grūdų nuvežti, bet reikia žinot, ką vežti, o ne apelsinų su tortais visokių. Ne? Ten, o, liko nuo stalo, tai dabar padėsiu žvėreliam. Žvėreliam nereikia šito. Galų galia jie nuo to kvapo žmogaus jie pabėga. Neįdomu visiškai tas maistas. Kiškiai iš viso morkų mažiausiai valgo gyvenime. Tai žvėris patys moka apsisaugoti, nereikia jų gelbėti. Nereikia gelbėti paukštukų ten ir neštis namo ir maitinti. Dabar vasara, tai žinoma, paukštukai iškrenta iš lizdo, ten visi vašku puolo juos ten maitinti, neštis namo, nereikia. Jie patys moka įsimaitinti, jeigu iškrenta iš lizdo, galų gale, nebereikalo jie iškrito iš lizdo. Pakelit kur nors, padedat, ateis arba katė suvalgys, arba ateis tėvai ir juos išgelbės. Visai būna. Prasme, bet gamtoje jie patys moka susitvarkyti ir nereikia ten niekur kištis. Nu ir dar toks Čepulis parašė knygą. Vėlgi, dėl ko mes susirinkom čia beveik. Tai knyga yra ne Donelaičio metai, bet tai yra Lietuvos gamtos metai, tai yra kalendorius. Dabar, kai pagalvojau, iš tikrųjų daugiausia ir lengviausia visus gyvius nufotografuoti, kai vyksta jų kažkoks tuoktuvės, vestuvės, tai faktiškai čia yra vestuvių kalendorius. Ir kiekvieną mėnesį aprašyta, kas vyksta gamtoje, maždaug visko, aišku, gyvenime nesurašysi, nes neįmanoma surašyti. Nes vien paukščių yra 380 rūšių žinduolių, apie 100 ar 80 ten kažkiek tai rūšių, aš jau tiksliai neprisimenu. Tai prie ko aš lenkiu, kad bus kažkada kita knyga. Po kokių 3-4 metų, kai aš likusius gyvūnus fotografuosiu ir istorijas apie juos parašysiu. Ir viskas. Ačiū. O dabar galit klausti. Kas? Ai, zylės, todėl, kad aš ėjau vieną kovo 20-kažkelintosios dieną prie Murzininės sodybos ir erškėtėje sėdėjo mėlynoji zylė. Ir aš nežinojau, kad jinai yra mėlynoji zylė. Ir tada man buvo labai įdomu, nes paukštis geltona su mėlyna galva. Ir man vat, pirmą kartą, aš buvau 7 klasė gal. Ir nesupratau, netikėjau, kad tokie paukščiai gali būti Lietuvoje. Tada pasižiūrėjau, pradėjau domėtis paukščiais. Namuose buvo Logmino Lietuvos paukščiai knyga. Ir pradėjau rašyti dienoraštį ir viskas. Ir nuo to zylės viskas ir prasidėjo. Tiesiog pamačiau paukštį. Taip. Jo. Esu vieną fotoaparatą nuskandinęs po vandeninį, kai ėjau gulbių fotografuoti po vandeniu. Tai yra aš po vandeniu, gulbė virš vandens ir neuždariau fotoaparato. Pribėgo vandens ir ten jau pradėjo atsiksėti ir viskas. Nunešiau į servisą, sakė, šakės tavo fotoaparatui. Tai čia buvo prieš 10 metų. Tai dar vis fotografuoja tas fotoaparatas. O daugiau ne, aš labai saugau bent jau. Ta prasme, aš pats jau geriau įlysiu, sušlapsiu, neišlipsiu, negu kad, ta prasme, kažkas tai atsitiks mano fotikui ir taip toliau. Buvo vieną kartą įlindau į
reikėjo pereiti griovį, kol vaikščiau be fotoaparato, be įrangos, be kuprinės, viskas buvo gerai. Paskui užsidėjau kuprinę, pasiėmiau fotiką į rankas ir bridau per tą griovį, ten buvo tvenkinys nuleistas ir klimpau. Ir vat stoviu, fotikas viršui ir viskas, nieko negaliu padaryti. Iki kranto 2 metrai, nu negaliu nieko, kojas negaliu patraukti. Ir vienu metu esu net apsiverkęs, man atrodo. Iš nevilties. Ne dėl savęs, dėl fotiko, nes nu, nieko negali, nemesiu jo šį tešlyną į kažkur. Tai paskui šiaip netaip ko išvadavau, išlipau, bet šiaip tai saugau. Visą laiką blendos, visą laiką įkišu, jeigu mėgau kažkur, tai kad neužrosotų į kuprinį ir taip toliau. To išvengt visi pradės. Pernai, kol negimė vaikas, lankiau boksą. Ir vien dėl sportinės formos, namuose yra tokia insanity treniruotės, kas žino, tai žino, kas tai faino, koks dalykas yra. Bet jo, visą laiką reikia palaikyti, nes vien dėl šito veiksmo, pavyzdžiui, vieną kartą į Kerelių per tvenkinį reikėjo eiti varlite 500 metrų. Pabandykit, kai klimsta koja ir tu jos negali ištraukti, va taip va. Sunku iš tikrųjų. Tai arba slenki prie kokio nors gyvūno ir tu turi vat, stovėti ant vienos kojos, kai vienas fotikas čia sveria 5 kilus ir tu vat, turi lygsvarą išlaikyti. Ne? Tai ir pasilenkti ant vienos kojos, pasimti kažkoje šaką, patraukti ją. Tai ištvermės truputėlį reikia. Vien dėl to. Mhm. Žiūrkė. Ne, rimtai, aš žiūrkė jau esu nufotografavęs, bet dabar noriu gražiai ją nufotografuoti. Be šansų. Ta prasme, visiškai be šansų, kad visus taip, kaip aš noriu nufotografuoti, visiškai jokių šansų. Man, aš jau žinau, kad gyvenimo neužteks ir, pavyzdžiui, paprastas ane dalykas, pieminė šilagėlė. Nu, atrodo, daug žmonių yra ją matę ir fotografavę ir taip toliau. Aš ją tik tai radau per 4 metus pirmą kartą tokioj vietoj, kur aš noriu. Paprastą gėlę suradau va, per 4 metus. Ir kitais metais, va, pavasarį, aš ją fotografuosiu. Tai ką kalbėti apie visokius gyvūnus? Šikšnosparnių yra 17 rūšių. Nu, 16. Be šansų jos nufotografuoti visus. Vėlgi vežti specialią įrangą, tvarkyti, suterliotis, kurmį nufotografuoti, kirstuką nufotografuoti. Pelę mažylę nufotografuoti, miegapelę nufotografuoti. Šermonėlį nufotografuoti. Va. Taip. Ne, bet aš auginau meškėną, todėl visiems galiu pasakyti, koks tai yra fainas padaras. Ir dabar tas meškėnas gyvena gamtininkų stoty, vadinasi Dufi ir pjauna visus kitus meškėnus. Tai čia buvo pats blogiausias dalykas, ką galėjo Kika padaryti, ir tai atsivežti meškėnų į Lietuvą ir pardavinėti, nes, o, kokie mėly padarėliai su ausytėm, ten su akytėm, su... ir va tai prašo maisto ir visą kitą. Jie labai, labai faini, kol yra maži. Žaisdavo su mano šunim ten ir mes dūkdavomės ten per lovas rizdavomės, bet kai užauga, jie pasidaro rimti plėšrūnai ir tada, jeigu jiems kas nors nepatinka, puola dantim nagais ir tada šakės. Tai mes nebegalėjom jo namuose laikyti, tiesiog atidavėm gamtininkų stotį, ačiū Dievui, dar priėmė. Tai yra blogiausia, kas gali atsitikti Lietuvai, tas meškėnas. Ta prasme, šiaip, jeigu nebūtų mūsų, nebūtų žmonių, atsirastų meškėnai, gamta išgyventų. Mes žmonės esam jau tiek pridirbę, kad tai gamtai atsistatyti bus velniškai sunku. Ta prasme, žmonių įtaka, meškėno įtaka, ta prasme, bus labai negerai. Per daug, daug metų galbūt, bet bus sudėtinga labai. Jo, vanagų akis irgi lygiai taip pat nejuda, jis, ta prasme, jis statytos ir viskas. Daug paukščių akis, vat taip yra. Trisdešimt su kapeikom. Bet rimtai fotografiją susidomėjau prieš 8 metus, kai aš jau supratau, ko aš noriu, kaip aš noriu padaryti, kai aš pamačiau nuotraukas kolegų nufotografuotas paukštis ir jis ryškus. Man niekaip nedašilo, kaip pat įmanoma nufotografuoti paukštį, kad jis būtų taip ryškus, toks gražus ir taip toliau. O tada pradėjau domėtis ir jau rimtai pradėjau domėtis, kaip tai įmanoma padaryti. Kaip ryškų padaryti? Stabili ranka. Žinoti visus nustatymus. Niekada nefotografuoti su one shoot, fotografuoti į servo. Rašotės?
Kuo didesnis F-as, tuo ryškesnis bus. Nebūtinai kuo didesnis. Reikia surasti, kiekvienas objektyvas turi ryškiausią diafragmą ir su ja ir fotografuoji. Fotografuoti su centriniu tašku. Ir kad būtų, jeigu neišlaikai pačio fotoaparato, turi būti štatyvas vienakojais arba pats stabiliai laikyti. Pats svarbiausias dalykas iš tikrųjų. Nefotografuoti su ilgu dideliu objektyvu vidury dienos, nes šiluma kylanti viską iškraipo visus vaizdus. Tai pradžiai turbūt tiek. Nu, ten su menuliu tai buvo impulsas, ta prasme, žinojau, kad yra šansų padaryti ir jau važiuodama sugalvoju. Kartais aš sugalvoju kadrus, ką aš turiu mintyse. Vat, turiu dabar mano mintyse jau skraido realis su atspindžiu vandenį. Ta prasme, žinau, kaip aš darysiu kokią slėptuvę, žinau, kaip jisai ten turės gaudyti tą žuvį ir visą kitą, bet tam reikia sulaukti ramaus oro, tam reikia sulaukti kito rudens, jau šiemet nebespėsiu tai padaryti. Tai va, ir kažkada tai aš tai padarysiu. Yra kadrai galvoj, kurie kažkada tai įsigyvendins. Bet dažniausiai aš važiuoju į mišką tiesiog žiūrėti ir noriu nufotografuoti tą, noriu fotografuoti tą ir jau vietoj bandau stengtis ir padaryti, derintis prie situacijos. Kaip? Kompė. Ta prasme, kiek ten yra, dar 56 tūkstančių nuotraukų tik tai. Išoriniai diskai yra, aišku. Jo, tai išoriniuose diskuose beveik viskas yra sudėta ir dubliuota, ir kad jau ten nedingtų ir visa kita. Ir surašyta visi su vardai uždėti, ta prasme, kad nereikėtų ten 3 dienas ieškoti vieno gyvūno kažkokio. Tai. Lightroom programa, tam aš naudoju. Taip. Baido, todėl fotografuoju, yra mano fotoaparatė Silent Shoot. Toks knopkė. Anksčiau aš jos nekesdavau, nes išplaukdavo vaizdas. Ir dabar iš tikrųjų kokybė yra truputėlį prastesnė. Bet garsas 3 gubai tylesnis, todėl gyvūnas, va dabar elnė fotografavau už 15 metrų, jisai žiūri, nesupranta, kas čia vyksta. Tai prasme, gėdė lyg tai kažkas tai yra, bet nelabai supranta. Kai fotografuoju stumbrus, jie irgi girdi, jie mato, bet jeigu miškėsi, tai tu derinės prie genio. Genys tadada, tu tadada. Genys tada, tada. Ir tada tokiu pat tempu tu darai ir jis galvoja, kad ten genys ir viskas. Bet iš toliau paukščius fotografuoju būtent. Tai prasme, jeigu iš toliau, tai nenaudoju to silent, bet jeigu iš arti, tai tada taip. Taip. Per kiek laiko? Iš karto. Kai tik tai turėjau pinigų. Ne, tai prasme, 5 kilogramai tai yra lengva. Tai yra lengviausias objektyvas 3 kilai ir fotoaparatas, 3 su biškiu, aparatas 1 su kapeikom, tai yra iš tikrųjų labai lengva. Ir ten viena kojas dar. Šiaip anksčiau fotografuodavau, vien objektyvas buvo 5,5 kilo. Tai su ranka fotografuoju, tas žymiausias gamtos fotografų fotoobjektyvas, tai 400 mm, man atrodo. Senasis. Jis vienas iš ryškiausių, vienas iš geriausių, bet aš jį pakėliau vieną kartą ir sakau, ačiū, viso gero. Nu, nes dabar iš rankos galiu fotografuoti. Tada buvo labai labai sunku. Be šansų beveik. Facebookas yra čia. O šiaip tai dabar esu tėvystės atostogose. 2 metam. Juhu! Už tai tik į mišką išvažiuoju vieną kartą savaitę. Kartais 2 kartus. Nes kai dirbdavau, išvažiuodavau 3-4 kartus. Vaiko? Sūnų kartais paimu, tai pašvaišiu važiuojam fotografuoti ten žvaigždžių, o šiaip tai jis vis tiek moteris labiau fotografuoja jaunas. Taip. Barsuko? Jo, ir knygoje yra barsuko nuotrauko ir parašyta, kaip prie jo prieiti. 8 valandą ateini prie urvo ir nufotkini, nėra ką veikti. Ta prasme, vakare 8 valandą, jie išlenda 8 valandą visą laiką. Nu, čia nuo barsuko priklauso, kai kurie po 80. Kaip? Yra vilkas mane sekęs mano pėdsakais. Ta prasme, aš apie jau kvartalais, iš paskos vaikščiau ir žiūrėjau, kur aš vaikštau. Esu, man atrodo, matęs ryte prabėgant vilką jau grįžtant į mišką, bet to ir viskas ir baigėsi. Tai dabar žinau, kur yra vilkai. Ir šią žiemą žinau, kur bus šansų jį pagauti. Kiek ten aš jį pagausiu, nežinau, bet dėsiu visas pastangas.
nes iki šiol aš rimtai nebuvau su vilkais susijęs, ta prasme, vat, kad važiuočiau specialiai, ten porą kartų buvau išvažiavęs į mišką, tikėdamasis, kad vilkas praeis pro šalį, bet nepraėjo ir viskas. Tai su vilkais įmanoma padaryti kažką tai specialiai, aišku, jeigu jų neišmedžios dabar, bet neturėtų bent jau tam rajone. O su lūšimtai taip nebus paprasta, nes su lūšimtu nesuplanuosi. Lūšis, visos nuotraukos Lietuvoje, kas yra padarytos, tai yra važiuoja, pamato lūšį, sustoja, nufotkina. Man žmonės siunčia nuotraukas per, su mobiliakais per mašinos langą. O, žiūrėk, lūšį nufotkino, atvažiuok, nufotkink tu. Esu sekęs lūšės pėtsakais ir daug ir šalia buvo 5 minučių atstumų nuo jos. Gal ir arčiau, ta prasme, jinai, tiesiog visiškai šviežios pėdos, bet jinai tiesiog dingo kažkur. Tai yra, dingo, tai yra, išėjo ant kelio, ten buvo daug sniego, išėjo ant kelio ir nuo kelio nebėra pėtsakų. Viskas. Išvaikščiaus skersai išilgai viską. Tiesiog iššoko į mašiną ir nuvažiavo. Taip. Kelionėse dažniausiai visokioj Kuboj, tenai Marokė ar dar kažkur, tai fotografuoju. Nes kažkoks tai įkvėpimas yra tada žmonės fotografuoti. O šiaip tai nelabai. Draugės, sužadėtinė ir taip toliau, tai aišku, bet ten turi atsistoti pozą, viską pasidaryti, kad man nereikėtų nieko galvos sukti, aš paspaudžiu mygtuką ir viskas. Nuotraukas sutvarkyti galiu ir taip toliau, bet prasme, aš tiesiog tingiu apie tai galvoti. Nes fotografuoti žmonės reikia mokėti lygiai taip pat kaip ir gyvūnus ir dar daugiau ten reikia mokėti, ten daugiau darbo yra iš tikrųjų. Taip. 500. Jo, dažniausiai 500, ta prasme, turiu konverterius, bet aš jų niekada nededu, tai yra 1,4 karto, 2 kartus galima pasididinti, bet man dažniausiai nereikia. Ta prasme, dabar jau nereikia ir aš dažnai net per arti būnu prie to gyvio, ką aš noriu padaryti. Visada. Ta prasme, aš net planuoju kelionę, kad galėčiau iš tokio ir tokioj vietoje būti tokiam rezervate, ten padaryti tą ir tą. Pavyzdžiui, Kubą važiavau, tai specialiai žinojau, susiradau visą informaciją apie flamingus, kurie ten sėdė, kur juos galima surasti ir ten važiavom. Visai ten buvo įdomu, iš tikrųjų, nes atvažiuoji, skelbė visur, kad galima nuvažiuoti ir surasti tą vietą, kur ten yra tie flamingai. Tik tai patekti ten yra toks šunkelis, kur Lietuvoje net nelabai tokių šunkelių yra, nu, kai dar miškovežiai pravažiuoja, tai vat panašiai toks kelias, dar baisesnis. Ir tokiu keliu 5 kilometrai važiuoji niekur, staiga atsirandi gražus kaimelis, tau sako, kad čia yra rezervatas, viskas labai faina, tik tau negalima jį fotografuoti, nes nežinau kodėl. Tada tu bandai su jais susišnekėti ispaniškai, kad vis dėlto aš čia atvažiavau 10 tūkstančių kilometrų vien dėl tų flamingų, įleiskit, važiavau čia pas jus į kitą Kubos galą vien dėl jų, tada sako, nu gerai, bet tada turės gidas šalia tavęs stovėti. Nu, tada sutinki ir tada važiuoji iš ryto su to gidu, gidas sėdi krūmose ir tu fotografuoji tos flamingus. Lightroom'as pati pagrindinė, kur aš ir kaupiu nuotraukas ir editinu. Pats pagrindinis tvarkymas nuotraukų yra su Lightroom'u ir paskui iš Lightroom'o į Photoshop'ą. Photoshop'e ryškinu ir triukšmą naikinu. Ir vėl paskui grįžtu į Lightroom'ą ir viskas. Aš esu ornitologas ir dabar esu netgi taryboj, man atrodo. Prasme, iš tikrųjų esu. Ta prasme, užsiimu veiklą, tai yra darau apskaitas, jeigu reikia padėti kolegom. Ta prasme, taip, aš pradėjau nuo ornitologijos, ta prasme, žiedavau paukščius ir buvau net ornitologų būrelyje, kažkokiam tai lankiau. Ta prasme, viskas mano visa veikla prasidėjo nuo ornitologijos. Nuo tada, kada gimiau. Ta prasme, mano pirmas atsiminimas yra ne mama, o kirmėlė ant lapo. Rimtai, mane tada išmetė važiavimą viečių su pabėda. Aš ropojau, dar nevaikščiau, tai neturėjo būti daugiau negu metai. Tai išleido paropoti, tai ten ropojom palievietės ir pamačiau didelį kirminą. Ir tada man pasakė teta, kad aš būsiu biologas ir aš buvau biologas. Antras prisiminimas yra vežiai bliūdė, trečias prisiminimas yra stirna pievoj. Viskas. Mama, aš tave prisimenu. Čia jeigu filmuoja mane. Taip. Kadangi
dabar rašau kitą knygą ir jinai pasirodys, visai kitokia knyga jau bus, jinai pasirodys per knygų mugę. Tai dabar aš nevažinėju į mokyklas, nu, vieną kitą nuvažiuoju. O šiaip eilė yra 2019 metam, nes vien Vilniuje yra apie 100 mokyklų, o šiaip apie 300 yra norinčių. Tai rimčiau pradėsiu važinėti turbūt nuo kito mėnesio kažkur. Tai, tai tada pradėsiu judėti. O šiaip reikėtų rašyti čepulioklajonės@gmail.com ir tada ten tartis laukti arba nelaukti. Ta prasme, aš važiuoju tik tai tada, kada turiu laiko, kada išeina ir taip toliau. Faktiškai viskas turbūt. Jeigu yra dar klausimų, rašot į Čepulio fotoklajonės ir atsakau. Jeigu norit knygų, paskutiniai egzemplioriai turbūt čia yra. Ir kam reikės pasirašyti, pasirašysiu. Ačiū labai.